Mes galim apie tai pakalbėti, klausimas, kur jūs tai paskui rodysit. YouTube'as, visada visiem atvera. Kuo daugiau išsilavinusių žmonių, tuo greitesnė ateis revoliucija. Ko labiausiai bijo valdžia? Tai kuomet keičiasi sąmoningumas žmonių. Nes jeigu, kaip ir minėjo, va, ta pati hipofizė, taip, jeigu žmogus pakeičia mąstymą, jeigu jisai paragauja medaus, jau jam kažkokio tai surogatinio saldumino neįkiši, ta prasme. Bet aš nežinau, ar čia man vienam, bet man sunkiau, man dabar sunkiau gyvenasi. Visi šitie nukreipimai jie yra užkrečiami. Ir tarkim, jeigu berniukų gimnazijoje atsiranda vienas vat, toks vat, kažkoks ar keli, tai ilgainiui tai pasisėja kaip sėkla. Tu galvoji, kad jeigu mes tikrai norėtum nugalėti narkomaniją, mes nenugalėtumėm jos? Aš manau, kad tai yra didžiulis verslas. Taip. Neįtikėtinų mastų. Drakonai Kinijoje, išminties būtybės ir Japonijoje, taip. Rusų tradicijoje, tai drakona nugalabydavo. Draugai, jūs pamenate tuos laikus, kai pas mus būdavo tokie išskirtiniai labai podcastai, kur aš visiems iš jūsų tiesiog sakydavau ir tarsi liepdavau, tiesiog pasižiūrėti ir viskas. Labai senai tokio podcastų nebuvo, šis tiesiog išskirtinis, neįtikėtinas, aš tiesiog net negalvojau pagalvoti, kad jisai bus toks geras. Pirma podcasto dalis, kokių pirmų 15-10 minučių, nu, gan sunkios tos minutės, iš tikrųjų aš jums rekomenduočiau tiesiog iškentėti, kadangi mes su Vyteniu buvom visiškai nepažįstami žmonės ir tai yra netgi ne mano kontaktas, o mano asistentės. Ir mes trynėmės, ta prasme, Vytenis ir aš bandėm prisitrinti per pirmus 10-15 minučių, bet po to, po pusvalandžio, po valandos ir buvo viena frazė, kažkas neįtikėtino, draugai. Ten tiesiog buvo neįtikėtina. Tai tikrai rekomenduoju dabar pasidaryti kavos arbatos, kažkokį tai gėrimą savo mėgimą paimti, atsiplaiduoti, jungti podcastą dideliam ekrane, pakviesti savo draugus, jeigu jie yra adekvatūs ir jeigu jie yra atsibūdę. O jeigu net yra neatsibūdę, tai tuo labiau. Pasikvieskite draugus artimuosius, pasidarykit karštų gėrimo ir tiesiog praleiskit šitas pusantros valandos su manimi ir su Vyteniu. Be abejo, nepamirškite laiko avansų. Prenumeruokit kanalą ir būtinai, draugai, aš tikrai laukiu, būtinai po šito podcasto komentaruose parašykite, kaip jums mano podcastas su Vyteniu atvėrė akis, ką naujo sužinojot, nes viena frazė buvo minimum, kuri tiesiog mano protą tai paėmė ir apsuko 180 laipsnių kampu. Gero jums žiūrėjimo, draugai, iki. Uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Parodyti tai, ką aš išmokau, kad kiekvienas iš jūsų gali bet ką pasiekti. Bet tu ir eini per gyvenimą, taip ir tu žiūri, va, čia nėra galimybė, čia nėra, va, čia tą apgavo, čia tą atleido, va, čia krizė ateina, čia krizė ateina. Aš se programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Blogiausiai, ką galit padaryti, tai nueiti į verslas nuo nulio seminarą, kuriame pasakoja, ko reikia, kad turėtum sėkmingą verslą. Tai yra pats blogiausias dalykas, ką galit padaryti, nes jūs pradėsit kišti idėjas, kurios visiškai nesusiję su darymu ir rezultato gavimu. Gali būti, kad man patiks. Ačiū, kad atvykai. Žinai, nuo pat pradžių, tai mane visą domina, ko žmogus užsiima. Nes dažniausiai apie žmogų kažką pasako būtent jo veikla, kuo jis užsidirba gyvenimą ir kuo verčiasi. Tavo veikla, kiek aš esu skaitęs, kiek aš esu šiek tiek panagrinėjęs, tai labai man keistai iš karto nuskambėjo vaizdinių medicina. Ir ką tai reiškia? Ta prasme, vaizdiniai man iš karto reiškia vaizdais kažką, kas gydomos lygos, kažkai tai negalavimai, ar kaip tai suprasti? Taip. Tai visų pirma, reikėtų išsiaiškinti, kas tai yra vaizdinys ir na, jo poveikį. Taip, na, sakoma, turim turėti viziją. Taip, nėra vizijos, sunku pasiekti tikslą. Arba dabar vizualizacijos yra paplitęs labai tas technologija pati taip.
jeigu panalizavus visas meditatyvinės praktikas, meditacija remiasi vaizdinio formą. Ta prasme, vizualizacija, koncentracija, vizualizacija. Toliau sapnai. Visi turbūt sapnojam. Ir labai puikiai jaučiam sapnus, realiai išgyvenam. Taip. Į tuos sapnus. Netgi manoma, kad galbūt visas šitas gyvenimas tai yra sapnas savotiškas, taip, nes sunku atskirti, kur ta realybė yra tikresnė, ar kai mes sapnuojam, ar kaip mes gyvenam. Taip, netgi sapne būna kai kurie įspūdžiai žymiai stipresni, nei kad čia jausmai, išgyvenimai. Taigi vaizdinių medicina tai ir yra darbas su tais vaizdiniais. Iš tikrųjų tai yra tie proto vaizdiniai, mentalinis poveikis, energoinformacinis poveikis. Tačiau tradicija ateina iš kinų tradicinės medicinos, pati tradicija. Iš senovinės tos kinų tradicinės medicinos, sakykime, pradininkas, tai turbūt reikėtų paminėti Benčiuėjai arba Huato, tokius turbūt vienus seniausius daktarus, kurie minimi yra apskritai literatūroje. Čia maždaug kelintas amžius? 300-400 metai prieš Kristų kažkur. Prieš Kristų, ok. Jo, tai žodžiu, tai yra, na, sena sistema ir reikia suprasti, na, yra kinų tradicinė medicina, tai yra ta vadinama post-Mao iš tikrųjų, po kultūrinės revoliucijos, jeigu žinome, tai buvo Kinijoje kultūrinė revoliucija ir, na, jinai tokia, pavadinkim, kastruota šiek tiek yra, taip, na, tačiau kinų tradicinė medicinoje diagnostika, pavyzdžiui, remiasi vaizdinė apžiūra, iš akių, iš lūpų, iš nagų ten žiūrima. Tačiau va toj senoviniai kinų medicinoje, senoviniai, pavadinkim taip, toj Benčiuėjai medicinoje, remdavosi vaizdinio diagnostika. Ir yra parašyta, kad daktaras galėdavo matyti tokį va vidinį vaizdinį paciento, matyti lygą kaip vaizdinį. Ir gebėdavo keisti tą vaizdinį. Tai čia jau prasideda tas mentalinis poveikis, tai yra labai glaudžiai susijęs su įvairiom praktikom, tokiom kaip daoistiniam, budistiniam, meditatyviniam praktikom, dvasiniam praktikom, tai neatsiejama dalis yra kinų vaizdinių medicinos. Ir praktikuotojas visų pirma, tai vat būtent jis tampa praktiku, cigūn sistemos kažkokios galbūt praktikų, taip, tai energija, gūn darbas, yra įvairių tų cigūn sistemų, kaip ir nu, kinų jogą, pavadinkim taip. Ir jisai išvysto galimybę matyti tos vaizdinius, tai visų pirma sukelia energiją į viršų, kanalų į viršų, aktyvuoja konkurežinę liauką, tą vadinamą proto akį, ir ilgainiui pradeda matyti vaizdinius. Ten yra lygiai tos trečios akies. Ir principe tai yra, nu, su praktika labai glaudžiai susiję. Ir ilgainiui prie to pačio aktyvuojasi automatiškai, praktiškai gydančios rankos pas tokį praktikuotoją. Tiesiog energetika jo kyla, atsiveria tokie subtilūs klodai, žmogiškieji ištekliai, aišku, susisiekimas yra su savo siela, su savo, reiškia, sielos paskirtimi, tas vadinamas kanalas atsidaro, aukštesnysis aš, tokios sąvokos, taip. Ir principe gebėjimas matyti lygą vaizdinio formą, diagnozuoti vaizdinio formą, ir keisti tą vaizdinį, kad panaikinti tą dirgiklį. Tačiau tai labai reikia suprasti, kad to neužtenka, žmogus jisai irgi turi keisti požiūrį. Ir vaizdinio forma padeda jam keisti požiūrį. Pavyzdžiui, galima santykį, labai sunku, tarkim, santykį sutvarkyti su tėvais fiziologiškai, tiesiog, vat, jeigu jis yra sudėtingas, taip, nes ta vadina, mano likimas, karma labai smarkiai pasireiškia per santykį su tėvais. Tačiau galima pradėti nuo vaizdinio formos, taip, mes galime pradėti vizualizuoti, kaip mes santykį sutvarkom su mama, su tėčiu, paskui perkelti tai jau ir į tokį fiziologinį planą, tarkim, kažkokius tai laiškus rašyti, taip, po to vizualizuoti, kaip mes išsakome
tai ką parašyme, jo, ir galiausiai tada prieinam prie tos fazinės, fizinės fazės. Nu, tai principė mentalas, astralas, taip, mentalas tai mentalinė forma, mintis reiškiasi, taip, protas, išmintis, paskui jausminė forma, žemiau yra pas mus, taip, jausmas, išjautimas ir fiziologija. Tai trys, nu, pagrindiniai centrai. Galim per septynetą perleisti, taip, ten subtiliau, bet principė tai yra trys tokios, kaip ir, na, trys energetiniai centrai pas mus. Ir, na, vat, tokiu būdu mes vaizdinio formą galim padėti žmogui keisti požiūrį. Ir iš tikrųjų, ir aišku, ten yra ir masažas tuina įeina į tą sistemą, taip, nes ne vien tik tais ten keičiam tos vaizdinius, nes būna blokai labai subtilus ir ilgalaikiai susiformavę jau fiziologiniam lygmenyje ir reikia jau masažo technikos, taip, tos chiropraktikos, kad nuimti kažkokius tai blokus. Visceralinė terapija irgi vedama, čia asmeniškai manau, toks priedas yra pilvo organų masažas, taip, nes, na, galima audinius masažuoti, bet pagrindinė kraujotaka yra pilve pas mus, taip, tai ir po to energetinė dedamoji, taip, tačiau ta cugun terapija susijusi su visais vat kanalais, meridianais, akupunktūriniais taškais, kur ten energija diagnozuojam, teka, kur neteka, kur per nelik didelis jos kiekis, disbalansai visokie, taip. Tai vat ta chiropraktika, masažo technika, kartu eina ta vaizdinio poveikis, vaizdinio forma, taip, kaip dirbam, dirbi automatiškai, vyksta tai tiesiog automatiškai. Ne vien tik fiziologinis, bet dar ir tas energetinis, bet jis yra vaizdinio formą. Mes vizualizuojam, matom, pavyzdžiui, nu, yra, tarkim, nuo vieno akupunktūrinio taško iki kito meridiane kažkur blokas. Tai tiesiog dedi ranką ant vieno taško, ant kito ir tiesiog lyg siunti energiją su specialia tokia kaip mantra poveikiu, vizualizuoja kaip pramušė tą bloką vaizdinio formą, užpildai, nu, šviesa, sakykim, paprastai šnekant. Ir aišku, ir fiziologiškai pridedi dar ranką, taip, pamasažuoti reikia ir dar panašiai. Tai čia tokie energetiniam lygmenyje, sakykim, blokų nuėmimas. Prieš tai, aišku, ir fiziologiniam reikia, kaip ir minėjau, kartais ir išmasažuoti, kaip reikiant žmogų. Tai po to yra ir valymo sistemos, taip, nes mes ten galim, kaip sakant, keisti ten tą požiūrį, bet jeigu pas mus žarnynė ten dedasi, vėl nežino, kas kepenis užterštos, o tai labai glaudžiai susiję mūsų virškinimo sistema su tos, kaip sakant, apatinės smegenys su viršutinėm smegenim, tai irgi labai sunku dėl to ir tai yra ta strategija, tokia valymas, stimuliavimas energetinis ir statymas, sakykime, pirmiausia, išvalyti, nu, dirvą, jeigu reikia mums kažką pasėti naujo, tai visų pirma išvalyti išvalom, reikia, taip, atstatyti ir paskui vat, kažkas išauga iš tenais, taip. Tai principe kiekvienas organas gali regeneruotis, nu, taip sutverti mes esam. Tai jeigu taip paprastai šnekant, tai vaizdinių medicina remiasi kinų tradicinė medicina ir daugiau senovinė kinų medicina. Ir, na, tai atstato natūralią išgyjimo funkcija, disbalansą kažkokį pašalinam, ar jisai fiziologiniam galbūt lygmenyje yra, galbūt energetiniam lygmenyje, galbūt informaciniam, dvasiniam lygmenyje, va čia yra svarbiausias momentas, nes meškos didžiulė paslauga įvairių gydūnų, tų pačių masažuotų yra, kad jie dirba su kūnu, taip, arba medicinos, taip, arba chirurgijos, kuomet tiesiog išpjauna organą, įdeda ten, transplantuoja dar kažką, kai iš tikrųjų fizinis energetinis kūnas yra duotas tam, kad siela gautų pamokas per skausmą. Nes, nu, reik pripažinti, šitas pasaulis yra truputėlį, yra ir kančios, ir gerovės, laimės, sakykim, bet kančia neatsiejamas momentas yra šito pasaulio. Ir tiesiog tu nori ir nenori, vis tiek kažkaip tais per tą kančią tave mokys, reiškiasi. Ir, na, gaunasi taip, kad jeigu terapeutas nedirba su paciento požiūriu, į kažką, nes liga atsiranda dėl požiūrio. Galbūt jis jau atsineša iš tų vadinamų praeitų gyvenimų, galbūt jis susiformavo jau dabar, bet visų pirma yra svarbiausia keisti požiūrį ir aišku padėti jam ir fiziologiniam lygmenyje, ir energetiniam lygmenyje. Tai vat vaizdinių medicina, vat vaizdinio forma padeda pasiekti šitus rezultatus. Bet tai čia mes integruojam, kaip ir minėjau, tai ir tas pačias energetinės praktikas pacientui, taip, duodam pagal jo galimybės, kad jis galėtų praktikuoti, išmokti, medituoti. Tai vadinasi, užsiimti savireguliaciją. Meditacija padeda
tiesiog tu perini tą lygį manualinį, tokį, sakykim, taip, ne automatinį, kuomet ten tiesiog viskas vyksta pagal programą kažkokią. Už to kažkas daro. Mhm. Nu, tiesiog kaip, vat, nu, kiek reikia matematinių žinių, kad bitėje nešti medų. Tiesiog yra sistema, ta prasme, ir tai vyksta. Tačiau tu kaip savotiškai, na, susivoki toj visoj sistemoj ir gali įtakoti, na, tos procesus, tai ir meditacijos technika, ir organizmo valymas, ir sąmoningumo ugdymas visų pirma čia yra. O poveikis kaip pagalbinė priemonė. Ir su juo laikia arba atsargiai, nes, vat, kaip įmėjau, ta meškos paslauga yra ta, kuomet tu pradedi tik tai kūną gydyti arba tik tai energetinį kūną. O tai gaunasi ir iš tikrųjų didžiulis gali būti, na, problema paskui kažkokia tais netgi tam pačiam terapeutui, nes jisai kišasi į, na, savotiškai ne į savo truputėlį reikalus, taip? Tai yra asmeninė kažkokia žmogaus dilema. Ir dažnai yra susitinku su ta problema, kad žmogus jisai nori nuimti savo tą kančią, nori išgyti, bet jis nenori keistis. Jis nenori aukot kažko tais dėl to savo dažniausiai mąstymo. Ir jie suvokia žmonės savo tą mąstymą kaip savastį kažkokia tais. O iš tikrųjų dažnai tai būna surogatas. Surogatas dėl įvairių baimių susiformavęs, kurio reikėjo kažkada, kad apsaugotų jį, taip, tų baimių. Bet jos dabar, jos antiek vat išaugo ir pradėjo gyventi. Ir žmogus identifikuoja save su to surogatiniam identitetai, surogatiniam asmenybėm. Ir va čia sunkiausias momentas būna toks šachmatų partija savotiška, ar žmogus va priims tą sprendimą, bet tai turi būti savanoriškas jo sprendimas. Aišku, tu parodai kelią, tu visą kitą, vieni greit surezonuoja ir sako, taip, aš noriu keistis, aš suprantu. Kiti net nepripažįsta to ir netgi ginčas galbūt kartais užsimesga ir nepavyksta iki galo tos terapijos įvykdyti arba jeigu žmogus lūžta. Tai va čia yra svarbiausias momentas, žmogus turi norėti. Vytenė, paminėjai konkurežinę liauką. Papasakau šiek tiek plačiau. Apie tai mes gvildenėm labai daug įvairių temų, virš 70 podcastų esam padarę, bet apie konkurežinę liauką, tai plačiaja prasme, mes niekada nekalbėjom. Aš kažkiek žinau, aš anglų kalbą esu nagrinėjęs, pineal gland, man įdomu, ką tu papasakosi ir aš po to kelis klausimus turiu, įdomu, ar sutaps nuomonės tą, ką aš skaičiau, ką aš nagrinėjau ir būtent iš tavo lūpų. Nu, gerai, tai pasuskirstom šitą temą į tokias tris dalis, tai bus paprasčiau. Tai fiziologinis aspektas, taip, energetinis aspektas ir, nu, pavadinkim, dvasinis aspektas, taip, trys dedamosios. Tai, na, fiziologiškai tai yra smegenų centre esanti liauka, yra tai, nu, galima sakyti, dalis tam tikros endokrininės sistemos, epifizės, hipofizės, taip, žinome, kad hipofizė, tai yra tokia smegenų dalis, kur endokrininėje sistemoj, to hormonalinėje mūsų sistemoj, taip, jinai reguliuoja eismą, pavadinkim taip. Ir mes žinome taip, kad yra pas mus antinkščiai, kaip tam tikra liauka, taip, yra paskui, nu, lytiniai organai, antinkščiai, paskui pas mus yra kasa, užkročio liauka, skydliaukė arba prieskydinė liauka ir paskui hipofizė. Tai principe, hipofizė, jinai, kai nuleidžia įsakymą, tai prastai šneka kalbant, visi klauso, kas yra apačioj. Ir va, tie septyni energetiniai centrai, kaip čakros, tai čia jau truputėlį tas energetinis informacinis jau lygmo yra glaudžiai susiję su šitom liaukom. Taip? Tai pirma antra čakra, taip, tai yra antinkščiai. Taip. Trečia, tai yra, reiškiasi, kasa, užkročio liauka ketvirta, taip. Penkta yra skydliaukė prie skydinė liauka. Ir šešta hipofizė, septinta epifizė. Ir, na, vat, čia jau lauko lygmo, mes kalbam apie lauko lygmenį ir daug būna kiti ten tipo balansuoja čakras, ten visa kita, tik pat žmogus iš tikrųjų geriausiai, kai daro tai. Ir jeigu kas tai daro, tai turi labai labai gerai išmanyti šitą reikalą, nes jau šičia jau konkrečiai lauko lygmo yra ir geriausiai, kai žmogus pats tai daro ir geriausiai balansuojasi pagal mano čia asmeninę patirtį, tai su mentalinėm afirmacijom. Nes
kodėl ta vadinama savitaiga arba placebo fenomenas, iš tikrųjų tai ne placebo fenomenas jau yra, tai yra kažkas tai tokio, tam tikra jėga, va tas tikėjimo jėga. Ir kodėl va, yra stipriausias vadinamas tas transcendentinis lygis, jau čia vėlgi aš neko apie konkurižinį liauką jau iš tos energetinės informacinės daugiau pusės, tai vadinamos mantros, malda, kodėl taip stipriai veikia. Todėl, kad tai yra mentalinės afirmacijos principė. Ir mentalinės afirmacijos tai yra glaudžiai susiję su hipofize. Ir tai tiesiog nugarma kaip toksai na, pagrindinis įstatymas į visą mūsų endokrininę sistemą. Ir tada žmogus po truputėlį tvarkosi, taip? Tvarkosi jo, tarkim, jeigu ten tas pirmas šakninis centras su problematika, su santykis su žeme, kažkokios baimės, mirties baimės, taip. Tai per mentalinės afirmacijas mes galime, reiškia, sutvarkyti tą lauką, tą reiškia, čakrą atidaryti. Taip, per mentalinės afirmacijas mes galim sutvarkyti, aišku, ten yra ir vaizdinio forma, ir koncentracija tam tikrą tašką, santykius, reiškia, su priešinga lytim, tai antras energetinis mūsų centras, taip. Trečias, tai ego, na, noras vat, pasiek kažką padaryti, taip, tai vėlgi šitą vat, centrą galim subalansuoti mentaliniam afirmacijom, po to ketvirtas, meilės savo kitiem, irgi taip pat kūrybinis centras mūsų, reiškiasi, penktas, taip pat čia ypač jisai labai svarbus, nes čia yra na, mūsų raiškos centras ir daug problemų yra pa žmonės su skydliaukėm šiais laikais, taip, o kas vyksta, reiškia, jiem beros tą tiroksiną išrašo, o taip. Tai hipofizės funkcija blokuoja. Taip. Tai gaunasi toks tas pats kaip insulinas kasai, reiškiasi. Nu, žodžiu, tiesiog nebeveikia hipofizė paskui ilgainiui. Ir va, toliau čia va, tas mūsų intuicija ir ryšys su aukščiausiu irgi balansuojasi labai puikiai su mentaliniam afirmacijom. Tai įvairios mantros, malda arba tiesiog pats žmogus geriausiai, nu, ta prasme, aš turiu tiesiog atrinktas mentalinės afirmacijas kiekvienam centrui. Ir arba parenku žmogui, tarkim, kur reikia jam konkrečiai, tarkim, yra bazinės tokios ir tiesiog ilgainiui koncentruodamasis į tam tikrą centrą, vizualizuodamas tam tikrą vizualizaciją ir išsakydamas tas mentalinės afirmacijas, jisai daro poveikį. Tai va, tai aš taip tokį čia vinigretas gaunasi, bet principė fiziologiškai tai yra na, konkurežinė liauka, labai gaila, kažkada jinai buvo konkurežio dydžio, bet dabar tik razinos dydžio, taip, jinai reaguoja į šviesą, taip, ne, kaip dėl to trečia akis ir vadinama. Taip. Kodėl, pavyzdžiui, yra blogai miegoti prie laikrodžio, kuris šviečia mėlynai pa šviesą, nes tai aktyvina, ta šviesa aktyvina, net mes jeigu užsimerkėm, mėgam per kaktą, aktyvina konkurižinį liauką ir protas nepailisi tiesiog, dėl to mums reikia tamsoj pabūti ir tamsoj jinai aktyvuojasi, dėl to yra praktikos, uždaros praktikos nuo seno ir nu, dabar kiti vat, organizuoja to tylėjimo ir tamsoje praktika, tai labai puikiai aktyvuoja konkurižinį liauką. Ką sako šiuolaikinė medicina, kam reikalinga konkurižinį liauką? Net nežinau, ten ta nuomonės keičiasi, tos vakarų medicinos vis jie kažką atranda. Bet vos ne beprasme smegenų dalis. Principė tai kaip, sakoma taip, kad kuomet tas DMT vadinamas. Taip. Jis įsiskiria mirties metu ir manoma, kad va, ties, nuo ko jie grįžta iš klinikinės mirties žmonės, nu klinikinė mirtis ir būna kiti grįžta. Ta pati meditacija, gilios formos arba tie vadinami išėjimai iš kūno, taip, tai įsiskiria tas DMT kiekis fiziologiškai, jeigu mes šnekam, taip, mediciniškai, fiziologiškai ir tai duoda vizualizacija kažkokia tais vizija. Ir dėl to, na, medicina sako, kad čia nėra vat, jokios tos sielos atsiskirimo, tai yra tiesiog DMT įsiskiria ir žmogus dar kažkiek mato tą viziją kažkokia tais. Bet reikia suprasti, kad kažkas yra už to, kas išskiria tą DMT, suprant, yra lauko lygmo. Taip, tai vadinasi, nu, kaip vedos yra parašyta, ne tai, ką mano akis mato, bet kas pro mano akis žiūri. Ne tai, ką mano ausis girdi, bet kas pro mano ausis klausos. Ne tai, kad aš įkvepiu ir iškvepiu, bet kas įtakoja mano įkvepimą, iškvepimą. Taip, kas įtakoja širdies dūžius.
ta prasme, kas už viso to stovi, taip? Planeta Žemė tvyro kažkaip tais erdvėjai, bet kas suka visą tą sistemą? Nu va, ir tai yra fiziologinis aspektas, taip, DMT įsiskirimas, bet tai aktyvuoja, aišku, tą mes galim paaiškinti, na, tą vizualizaciją, vat, kažkokia tais, taip. Ir DMT principe labai didelę reikšmę daro vat, vaizdinio, vat, toj pačioj vaizdinių medicinai, bet tai yra principe, na, mes žinome, tai yra ir kaip ir narkotikas savotiškas, taip, nu, Nu, palauk, kodėl jie priskyrė DMT narkotiką? Tu prasme, tu negali priprasti ir tu negali kiekvieną dieną norėti to, kaip heroino, kokaino ar amfetamino. Tu nuo jo nekaifuoji, kiek aš žinau. Tu patiri kur kas kitokias kelionės. Ta prasme, tenais tave daužo. Galima sakyti taip. Na taip, tai, na, sakykim, šamanai, jie naudoja ajovaską. Na, taip. Tai žinome, taip, dabar irgi yra populiaru. Ir nerekomenduoju to daryti tiesiog taip. Tai iš tikrųjų yra terapinė forma, kai reikia pagalbos. Bet dabar tai tampa verslu. Jo, tai tampa verslu ir reikia suprasti, kad yra, mes galime išskirti va, tą DMT ir matyti vaizdinius savarankiškai praktikuodami, tai aišku, užtrunka laiko. Mes po trupučiuką keliame energiją kanalų į viršų, atidarom širdelę po trupučiuką, nors tai viso gyvenimo praktika su širdim, bet ilgainiui energija pakyla iki va šito centro ir užsipildo. Ir aktyvuojasi va, tie konkurižinės liaukos, principe, nu, jos jėga visa ta, kuri priklauso mums pagal šventą teisę. Kaip ir minėjau, konkurižinė liauka neveltui vadinasi, nes jinai didesnė buvo anksčiau. Jeigu mes panalizuotumėm truputėlį tą okultinę jau informaciją, tą slaptą informaciją, tai mes suprastume, kad žmogus jisai egzistuoja kur kas seniau, nei kad mus mokė mokykloje. Ir vyksta tiesiog tokie ciklai, etapai, epochos, jūgos vadinamos tos ir vyksta savotiškas ir susinaikinimai, ir atgimimai, ir taip toliau, ir panašiai. Ir dabar mes tokiam labai įdomiam etapė, taip, išėję iš tos kali jūgos ir vandenio epochoje. Taip, tai vat reikia visada suprasti, kokioj mes esam dabar stadijoje, kodėl tai įdomu dabar visiems pasidarė, nes toj kali jūgoj sąmonės nuopolis buvo, taip, mes esam dabar 100 kažkelinti metai toj dvaparą jūgoj vadinamai, išlipė iš kali jūgos, iš to sąmonės nuopolio ir vandenio epocha pas mus yra, tai žinios liejasi, visko daug, taip. Nieks neriboja dabar, taip, jeigu anksčiau ribodavo, stengdavosi drausti, tai dabar praktiškai viskas leidžiama ir maišomas melas su tiesa, dėl to labai sunku susigaudyti, kur ir kas yra kas, dėl to reikia grįžti į ištakas, grįžti į dalinai į protėvių, kaip gyveno protėviai, kaip mus mokė į tradiciją, bet ją suprasti vandenio epochoje tą tradiciją, taip, nes, nu, senelio batai geri, bet su jais vaikščioti, nu, savotiškai irgi, ne, jie muziejų geri, tai pasimti tą išmintį, kaip sakant, iš praeities. Tai va, tai, na, ir sakykime, labai įdomu, kaip tie, na, šamanai sugebėjo rasti tą derinį ajovaskos, ten berods yra kažkas šaknis ir lapai. Vieni ten provokuoja vėmimą, o kiti va, tą haliucinogeną DMT išskiria. Iš įvairių augalų būtent atrinkti šitus. Būtent tokia proporcija. Taip, ir net yra augalų pasaulis vėlgi. Ir ta vaizdinio forma, kuomet vyksta va, tas gydimas, šamano gydimas, taip, tai visų pirma, va, ta, jis provokuojasi vėmimo funkciją, tai vadinasi natūralus apsivalymas, taip, organizmo, o paskui žmogus papuola į tą pasamoninę kažkokią savo erdvę ir šamanas, nu, vesdamas į savo to dainavimu, veda jį per jo tą dilemą kažkokią ir vaizdinio formą jisai turi galimybę išspręsti va tam tokiam sąmoningam sapnavime, va tokiam, va, na, tą savo dilemą. Ir kai jis išsprendžia va toj savo pasąmonėje, paskui jisai savotiškai ją jaučiasi išsprendęs ir fiziologiškai šitame išmatavime. Ir jam lengviau su to tvarkytis. Blokai pasinaikina, požiūris kažkoks neteisingas pasinaikina. Tai vėlgi yra ta pati vaizdinio forma, tik tai jisai yra išprovokuojama haliucinogeno. Vaizdinių medicinoj terapeutas jisai praktikuoja
praktika, išugdo tai savo triusų, savo praktiką ir tai yra labai glaudžiai susijęs su dvasiniam praktikom visą tai. Ir paskui pacientui gali per rankas išspinduliuoti tą būseną savotiškai vaizdinio formą. Tai va toks ir skirtumas, o kometai pradeda naudoti tiesiog tokiem tai vadinamam tripam, tai reikia suprasti, paskui labai sunku savarankiškai išeiti į tą būseną. Nes priklausomybė atsiranda ir noras, nu, tai kaip narkotikas tampa jo. Klausyk, Vyteni, aš kažkur tik tai praeitais metais, galbūt antroje pusėje metų, pradėjau pamažu būsti. Bet aš nežinau, ar čia man vienam, bet man dabar sunkiau gyvenasi. Man atrodo, kad būti avim yra žymiai lengviau. Tu tiesiog atlieki tai, ką tau pasako, ir viskas, ir nesiskundi. Bet kai tu pradedi klausyti, kaip informacija pradeda tekėti tavo smegenis, kai tu pradedi ją analizuoti, iš pat pradžių neigimas, po to pamažu, nu gal paskaitysiu daugiau, panagrinėsiu, po to priėmimas, ir po to bandymas pritaikyti, nu, sunkėja gyvenimas. Tiesiog sunkėja, kada tu pradedi galvoti iš tikrųjų, aš valgau, o kam aš valgau? Ten politikas yra, o kam jisai skirtas, kas jam moka atlyginimus, o kam jisai ten ateina, o kokia jo yra nauda, o kodėl jisai ateina, bet nieko nepadaro, o kas yra medis, o ta prasme, o kas yra iš vis gamta, o kas yra po gyvenimo, kas yra vaikas, kaip jį auklėti, žinai. Ir tokių klausimų jų vis daugėja, kuo toliau, kuo gilinį mišką, tuo daugiau medžių. Ta prasme, ar verta daryti? Taip, ar verta gilintis, ar geriau miegoti. Yra pasakyta apie šitą amžių, yra jis labai nuostabus tom, kad viskas labai greitėja dabar pas mus. Taip, pažiūrėkite, mes neseniai vaikščiom su Nokios telefonais tokiais didžiuliais. Ne? Dabar pas mus yra visai kitokie telefonai ir taip, kiek praėjo laiko, labai nedaug. Bet koks inžinierius pasakytų, tai neįmanoma. Tiesiog neįmanoma. Per tokį trumpą laiką, taip, kad greitai viskas auktų, vystytųsi, taip. Dėl to viskas pas mus dabar greitėja. Tai žodžiu, tu gali per savo tą vadinamą įsikūnymą degraduoti maksimaliai arba pakilti maksimaliai. Ir, na, faktas, kuomet yra stadijos, sąmoningumo stadijos. Tai, na, kaip Dekartas yra pasakęs, nors nereikėtų jo pilnaverčiai suvokti kaip tokio, na, remtis jo sąmoningumo lygmenyje, bet protą jis išanalizavęs buvo gana neblogai. Tik tai jis labai blogai, kad jis paskui pagal protų pradėjo Dievą analizuoti. O nu, protas ir Dievas, tai negali pasakyti, kad aš supratau Dievą protų, nes tai būtų prilyginamas savo proto Dievui. O tai yra absurdiška, taip, mes galim tik žavėti savo protų Dievo, nes mes nenumatytas protas tiesiog mūsų yra tam. Bet jeigu mes išeinam į tą kitą lygmenį, samadhi, kuomet vadinamas taip, tai sakykime, vat yra prabudimas ir samadhi. Tai Dekartas yra pasakęs, reiškiasi, kai tu nežinai, tu nežinai. Nu, ir viskas tvarkoja. Kai tu sužinai, tai prasideda kančios momentas, aš žinau. Vat aš žinau, kad mityba turi būti tokia ir aš matau, kad ten kažkaip netaip maitinuosi. Aš žinau, kad, pavyzdžiui, tėvai turėtų taip elgtis, o jie taip nesielgia. Aš žinau, kad moteris turėtų būti tokia, bet jos netokios. Arba vyrai turėtų būti anokie, bet jie netokie. Vaikai turėtų daryti tą, bet jie to nedaro. Valstybė turėtų dirbti būtent taip, bet jinai taip nedirba, kaip turėtų. Ir prasideda tas toks kančios momentas, principe, tiesiog reikia eiti toliau. Kaip Einšteinas sakė, na, gyvenimas kaip važiavimas dviračiu, turi judėti priekį. Nes kitaip tu gali užstrikti toj mąstymo fazėj ir nu, protas jisai kūrė problemas ir jis dualus yra, vat čia tas vėlgi yra dualumo principas, su kurio gal neaptarėm kalbėdami apie konkurežinę liauką, taip, kairysis, dešinysis pusrutulis ir principė protas jisai negabus išspręsti yra problemos, jisai kaip ir ieško visada problemos, bet dėl savo dualumo jisai sukuria spręsdamas vieną problemą dar dvi problemas.
Ir paskui visą tai auga matematinė progresija. Ir mes galim pasižiūrėti, pavyzdžiui, mes kovojam su alkoholizmu, bet nemažėja jisai. Taip, mes kovojam su narkomanija, nemažėja. Tu galvoji, kad jeigu mes tikrai norėtum nugalėti narkomaniją, mes nenugalėtumėm jos? Aš manau, kad tai yra didžiulis verslas. Taip. Neįtikėtinų mastų. Taip, taip. Tai vat, čia ir prasideda, kad yra, mūsų valdo, ne tai, kas turėtų valdyti. Ir, bet tai yra, kai tu prabundi, tai automatiškai ta skausmo fazė, jinai visada yra. Ir čia yra ta pati sudėtingiausia, ta kančios fazė, kai tu vat, būtent prabundi ir supranti, kaip viskas ne taip, kaip turėtų būti. Tačiau dėl to yra labai svarbu turėti mokytoją. Jeigu mes kalbam tą prabudimą, sąmoningumas, dvasingumas, tai tokį lygybės ženklą irgi galima padėti tarp jų. Tai yra prabudimas, va, tas mąstymas, tai požiūris pradeda keistis, vėlgi ta mūsų hipofizė, epifizė, aktyvuojasi konkurežinė liauka. Jeigu mes tai einam per protą, skaitom, tai yra labai gerai, yra puikių knygų. Ir yra tikrai tų vadinamų kanalinių knygų, taip, kur tu tiesiog prisilieti prie to mokytojo praktiškai per tą knygą, bet toli gražu ne visos knygos tokios. Ir dėl to reikia mum mokytojo, dėl to mum reikia remtis protėvių patirtimi. Ir aišku suprasti, kokie mes esam, kokioje epochoje. Jeigu mes suprantam, kokioje mes epochoje, kokiam kontekste mes esam, tai mes galim panaudoti tą protėvių patirtį, kuri, sakoma taip, kas neanalizuoja, kas neturi savo praeities, neturi ateities. Taip, mes kodėlgi nepasinaudot protėvių išmintimi. Ir kartu kažkokio tais mokytojo reikia, būti kažkokio galbūt tradicijoje. Taip, pagal, šnekant apie astrologiją, tai, pavyzdžiui, kiekvienam yra nulemta, kas jam labiau tinka. Ar jam tinka budizmas, ar hinduizmas, ar jam tinka daoizmas. Žodžiu, yra savotiškas siela, jau jinai ateina su tam tikra, po tam tikrų spindulių, kaip mes vadinam, taip. Tai va, tai čia toks daugiaplanis dalykas, kaip atrasti save. Iš tikrųjų, tai tas prabudimas, tai yra atradimas savęs, tos savo pirminio to užmanimo kaip sielos. Nes tiek į tiek valkalėliai mūsų to pačiu ir fizinius kūnas, tai tik tais, šio įsikūnymo tokie, pakeleiviai, sakykim, taip, bet tas pagrindinis aktorius, pirminis aktorius, kuris eina per gyvenimus, taip, tai jis yra vienas, taip, o įvairiausių rolių gali būti įvairių. Dėl to reikia, suprasti, kokia tavo pirminė užmanimas sielos, pirminis užmanimas sielos, priimti tą jėgą, kad aš esu siela, aš esu iš tikrųjų savo pats pakankamas. Aš esu savo pats pakankamas, ta prasme, taip. Ir sužinoti savo paskirtį kaip sielos, kaip sėklos, taip. Iš vienos, pavyzdžiui, sėklos išauga ąžuolas, iš kitos klevas. Taip. Ir ąžuolui reikia nukristi ąžuolo sėklai būtent ten, kur reikia, kad kontekstas irgi labai svarbus, ar jisai išauksta sėklą, taip. Ir suvokti šio gyvenimo rolę irgi labai svarbu, nes ta mūsų pirminis užmanimas tai yra viena, šio gyvenimo rolė yra kita. Ir po to yra dar kitas aspektas, kuomet mes suvokiam save kaip sielą, savo pirminį užmanimą, rolę savo suprantam, į šios klausimus labai puikiai pagal mano patirtį astrologiją atsako, ir aišku, meditatyvinės praktikos, nes tai turi būti kartu. Ir ilgainiui tada misija pa žmogų atsiveria. Jo misija, šios rolės. Bet paskirtis tai nėra misija, jinai yra išduodama ta misija. Ir tai yra didžiulis draivas. Mes galime matyti žmonės, kurie tiesiog jie nemiega, jie atsiduoda. Ir aišku, tai yra atsidavimas, tarnavimas kitiem. Tai toks prabudimo fazės, pavadinkim taip, yra kelios fazės. Tai yra aukos pozicija, pirminis tas momentas, ne? Ir atsiribojamas nuo aukos pozicijos. Supratimas, kad visata tau sukurta, tai yra ekosistema, tau sukurta. Motina žemė tau yra, ta prasme, visas, ką mes turime, yra iš motinos žemės. Visas kosmosas, visa visata yra mūsų dangaus tėvo palikimas mum. Ta prasme, ir kad mes dabar žmonės, tai nereiškia, kad mes negalim būti planeta, pavyzdžiui. Taip, tai yra tolimesnis egzistencijos lygis, taip. Ir
Ir na, ilgainiui atsiribojamas nuo aukos pozicijos, supratimas, kad tau viskas yra sukurta, paskui yra perėjimas į to meditatoriaus, afirmatoriaus poziciją, sąmoningumo ugdymo poziciją. Taip? Ir na, žmogus pradeda praktikuoti, medituoti, skaityti ir labai svarbu šiame etape tinkamą literatūrą skaityti, turėti mokytoją, remtis savo protėviais. Taip? Tai visų pirma, mes turim remtis mūsų Lietuvos protėviais, taip, kartu integruojant ir vedas, ir daoizmą, ir budizmą. Taip, iš tikrųjų, tai Agni joga, tai vadinama, yra šio laikmečio evangelija. Kiekvienas laikmetis turi epochą evangeliją. Taip, buvo Senasis testamentas, Kristus atėjo, Naujasis testamentas, 2000 metų praėjo, dabar yra, reiškiasi, vandenio epocha, yra nauja epocha, nauja evangelija. Agni joga, tai yra šios epochos evangelija. Ir vadovaujantis va, tai tinkamai šaltiniais, mes galim pereiti į tą jau, kuomet žmogus pradeda transliuoti. Vat prabudimas, vienas momentas aukos pozicijos atsisakymas, afirmatorius, meditatorius, aktyvacija sielos, reiškiasi potencialo, ir kuomet jau pradeda, kaip Eckhart Tolle yra gražiai pasakęs, reiškiasi, tu turi tapti dūdelė, pro kurią groja Dievas, taip? Tu pradedi leisti tą muziką, tą užmanimą savo, leisti Dievo intenciją, dangaus tėvo Dievo intenciją ir vat, tą karma jogą vadinama taip, realizuoti tai, dirbti, stengtis, materializuoti tai, ne vien tik sėdėti po medžiu ir medituoti, taip, bet ta prasme, ir, nu, tai irgi neblogai savo etapė yra, bet ta prasme daryti. Daryti ir pradžiūtų kaip karvė galbūt ant ledo, toks vat ščiuoži į vieną į kitą pusę, bet jeigu yra mokytojas, jeigu yra, reiškiasi, tradicija, tai tau padeda išlikti kurse. Ir ilgainiui paskui tarnavimas yra, tu tiesiog, kaip tapti nemirtingu, taip? Kodėl Kristus, jisai nemirtingas tapo? Nu, čia ne dėl to, galbūt jisai stengiasi, faktas, jis tiesiog atidavė save žmonėm, paukojo save, nu, savo gyvenimą žmonėm. Tai principė tarnystės etapas. Vytenė, aš esu tu tik tai kitam laike, ar ne? Mes tą patį sielą? Mes iš to pačio vienio, galbūt taip, ta prasme, kitos akis, tas pats Dievas, taip sakoma, taip žiūrint. Tai yra absoliutas, jisai skilo, vienis skilo į daugelį dalykų, o dabar mūsų tikslas grįžti atgal į ištakas per va, tą prabudimą, suvokimą savęs ir įėjimą atgal link ištakų. Taip, bet astrologijoje, tai vėlgi čia yra tas principas samadhi, taip, vadinasi, išėjimas į tą, nu, išėjimas iš kūno, susiliejimas su absoliutu. Tačiau mes galime eiti ir to vadinamu zigzagu, taip, mes galim suvokti, kaip astrologas, tai pavyzdžiui, suvokti mėnulį, suvokti planetą Žemę, suvokti kaip energiją, kaip fizinį kūną, suvokti, reiškiasi, Merkurijų, suvokti Marsą, suvokti planetas ir taip Saulės sistemą suvokti. Tai va čia irgi savotiškas kelias yra, taip, link zigzagų savotiškų atgal, link reiškiasi tos mūsų Saulės sistemą, analizuoti Saulės sistemą iš tikrųjų. Ir grįžimas atgal. Nu, truputėlį čia aš labai iš tokios astrologinės jau pusės, bet yra du keliai iš tikrųjų link absoliuto. Tai vienas, jeigu na, mes atsiverstumėm tokį paveiksliuką, reikėtų parodyti Ein Sof, yra tas vadinamas gyvenimo medis, kuris auga šaknimis į kosmosą. Tai šaknis mūsų yra kosmose. Taip? Čia mūsų yra tik tais, nu, vaisiai, pavadinkim, sėklas. Absoliutas sėja sėklas į logosus, yra parašyta taip, taip, jisai į tos planetarinius logosus sėja savo sėklas. Ir tos sėklos susivokia galiausiai, kas jos tokios, ir tai yra, kad jos, nu, tai yra absoliuto sielos kokybė ir mūsų sielos kokybė turi tą pačią kokybę. Dėl to ir visur yra laisva valia, ta prasme, negalima riboti laisvos valios. Visur turi būti pasirinkimas. Taigi, principe, taip, mes esame tas pats vienis, bet kartu mes esame segmentai šiuo atveju atskiri, bet mūsų sieja tos pačios ištakos. Kas bus, kada mes susivienysim visi?
kada mes vėl tapsim absoliutu. Čia reikėtų remtis jau, na, okultinė informacija, teosofija, Blavatska apie tai rašo, bet kas ten iš tikrųjų bus, tai nežinia. Yra rasės, yra porasės. Žmogus tai yra projektas savotiškas toksai. Mes praėjome didžiulį kelią, mūsų sielą įsikūnyjame, praėjo nuo mineralų karalijos per augmenijos karaliją, taip, gyvūnijos karaliją ir žmogaus karaliją. Ir dabar yra 7 etapai, mes esam beros 5-6 etape. Tai aš kitam gyvenime negaliu tapti gyvūnu, nes aš prieš tai jau turėjau praeiti. Principė, tai mus gali kaip bausmę paskirti gyvūno kailyje pabūti, taip sakoma, yra taip. Aš galiu tik tais šičia sakyti, kaip yra parašyta šventraščiuose. Aš tos patirties asmeniškai neturiu, ta prasme, ir galiu tik tai remtis kažkom. Tai kaip ten iš tikrųjų bus, sunku pasakyti, bet faktas yra tai, kad, na, kaip sakant, man ilgi patinka čia Dekarto principas, kuomet yra didžiulis va, toks kažkoks dilema, kurios tu negali apžiūrėti tiesiog va, taip. Va, dabar va, tas klausimas jūsų, tai yra toks tokia dilema, kurios tu praktiškai negali apžiūrėti ir negali netgi savo protų ją išreikšti, nes tai yra kažkas aukščiau, nu, išeina iš tų ribų, kuriuose veikia protas. Tačiau nu, kažkam reikia daryti taip. Tai principe visų pirma kritiškai žiūrėti viską, paskui suskaldyti tą didžiulę dilemą į gabalus, kažkokius tai etapus ir daryti tai, ką galiu daryti, tai, ką moku daryti. Nu, ką moku realiai daryti, tą ir pradedu daryti ir po to renku informaciją, visą informaciją apie tą kažkokią dilemą. Vat. Nu, tai vat labai toks, nuo kažko pradėt, jeigu norint taip, tai vat galima tiesiog vat taip daryti. O kas ten bus... Man atrodo, svarbiausiai yra atrasti save, atrasti savo paskirtį, savo rolę ir savo misiją. Ir taip mums nuves paskui ilgainiui, tiesiog kaip Napoleonas Hilas sako, reiškia, aš darau tai, ką galiu daryti dabar, naudoju resursus ir galimybės, kurias turiu po ranka, o visas kitas gausiu eigoj. Tai žmogus nebuvo tiesiog padaras, kad daugintųsi, valgytų ir viskas? Tai yra fiziologinis aspektas sėklos sėjimo ir po to, nu, ta prasme, medis, jisai pavasarį užmesga savo lapus, paskui brandina vaisius, po to tie vaisiai krenta, lapai krenta, taip, ir principe medis savotiškai negali net paragauti savo vaisių, ir jisai liūdi dėl to proceso taip, kad lapai krenta ir vaisiai galiausiai krenta. Ne, tai yra tiesiog procesas gyvenimo, laiko, kur pavaldus laikui yra laikas pastipriausias ir iš tikrųjų netgi, na, tai yra tiesiog fiziologinis aspektas sėklos sėjimo, sakykim taip. Vyteni, kas yra laikas? Aš egzistuoju kitam laike 5 minutės prieš arba 5 minutės ateity? Jo, aš girdėjau mokslo tas multiversą, ta prasme, kad vyksta va, tos pačios, kažkur tais yra daug tokių va, vytenių ir jie truputėlį kitokį gyvenimą gyvena vis kokiam kitam išmatavime. Taip, ta informacija aš žinau, bet na, atsakyti į šį klausimą negaliu tiksliai, tačiau kas yra laikas, galbūt man labiausiai patinka tai toks paaiškinimas laiko. Laikas yra pats stipriausias. Mūsų noram nepaklūstantis, ta prasme. Mūsų siekiam ir noram iš tikrųjų jis nepaklūsta. Jis tiesiog negailestingai teka. Ką žmogus gali padaryti, tai atverti savo laiką. Perspektyvą atverti, kryptį atverti, pradėti veikti. Ir šiuo atveju labai padeda astrologija, taip, horoskopas, tai yra nu, laiko nuotrauka savotiškai, horo, laikas, horoskopas. Ir tai padeda žmogui susivokti, kas jis toks yra, ir nu, pasirinkti kryptį. Tačiau vis tiek pats žmogus turi savo atverti perspektyvą. Ir jisai savo gali uždaryti laiką ir atidaryti laiką. Tai vienintelė privilegija. Ir visada laikė
darant kažką reikia prisiminti tą jėgą. Jėgą, kuri yra už viso to. Ir kuri sprendžia, ar mes gausime rezultatą nuo savo veiksmų. O ne tai, kad aš darau kažką. Pastaruoju metu, kaip ir pas paminėjai, kad laikas teka labai greitai. Ta prasme, iš tikrųjų labai greitai bėga. Mes pastaruoju metu važinėjom dažnai por mokyklas ir man atrodo, kad aš žinu kiekvieną kartą į mokyklą ir galvoju, visai man atrodo neseniai ir aš lakščiau tais koridoriais. Bet nusiraminu, pagalvoju, wow, 11 metų prabėgo. Laikas bėga greičiau. Žmonija, ta prasme, jų skaičius žmonių didėja. Bet aš esu matęs vieną tokį labai įdomų video. Mes dabar žinom, kad Kinijoje 1,3 milijardo, jeigu aš neklystu, pagal skaičius gyventojų yra. Tenais buvo paimti duomenys didžiausių miestų Kinijos, suskaičiuota, ir man atrodo, iš viso, man atrodo, 7 arba 8 miestai ganosi iki 400 milijonų. Yra tokia teorija, kad iš tikrųjų nėra netgi to pilno milijardo kiniečių. Nėra to milijardo indų. Nes mes tiesiog netgi nesusimastame, ant kiek didelis tas skaičius yra. 1,3 milijardo. Kai mes kalbame, ten, sakykime, JAV gyvena 300 milijonų. O Kinė tai realiai vos ne daugiau negu 4 kartus daugiau. Ką tu manai, yra tai tiesos kažkiek čia, ar ne? Iš tos pusės, kad iš sąmokslo galbūt netgi pusės. Mums bandoma įpiršt, kad mes esam niekingi, baltieji, pavyzdžiui. Dėl to kinų yra daugiau. Dabar tos visos problemos ir tendencijos su homoseksualizmu, su kitos lyties dabar visom tom teisėm. Kažkas rezga kažką prieš mus? Ar tai mes galim apie tai pakalbėti, klausimas, kurius tai paskui rodysit. YouTube'as visada visiems atvera. Nes tai gali užgauti kai ką, bet tai bus tiesa, ta prasme, savotiškai. Nu, gerai. Žodžiu, yra genomas ar vienas. Tai yra baltoji rasė. Taip. Baltoji rasė. Visos kitos rasės yra išvestinės. Kinai, sakoma, yra taip, yra tokia beždžionė sinantropas. Kodėl pas kinus yra daug visokių genetinių ligų? Kodėl ta pati medicina yra pas jos labai išvystyta? Tiesiog gerąją prasme šnekant, kodėl įvyko vienas iš priežasčių, kodėl buvo, yra tiek tų rasių daug, nes principe kraujas nemeluoja, taip, genomas ir vienas tai yra baltoji rasė, tai yra, ta, sakykime, arijai iš Oriono žvaigždyno. Tos pačios beždžionės, tai yra degradavę žmonės, taip? Izjan, obizjana rusiškai, arba bizjana, izjan, tokia kaip defektas. Tačiau mes čia jau kalbam apie, tokias jėgas, kurios kišasi truputėlį čia į mūsų egzistenciją, į mūsų tą visą procesą gyvavimo. Ir čia sunku apie tai kalbėti, ar tai tiesa, ar tai kaip, bet faktas yra tas, kad mes galim remtis, reiškiasi, krauju. Taip? Tai yra vienas momentas. Dėl to rasių maišyti negalima. Čia vat vienintelė informacija, kurią reikėtų pertikti, kad rasių maišyti negalima. Ir kas vyksta dabar, vat, ta migrantų banga, tai nuo seno vyko, ta prasme, reiškiasi, kad žmonės iš kitų kontinentų atsiranda Europoje ar kitur ir, reiškiasi, maišosi su vietiniais žmonėmis ir jie, aišku, jaučiasi blogai ten, nes, kaip, pavyzdžiui, gali jaustis storasis žarnynas ant širdies uždėtas, ne, arba funkciją pakeiskime. Tai nei tam bus gerai, ne, tai principe jie visada jausis blogai, jie visada kurs kažkokias tai, rietinas, riaušės, žodžiu, ir ilgainiui principe kraujomaiša vyksta, taip. Ir kaip koks yra seniausias valdymo principas? Skaldyk ir valdyk, taip. Tai yra lengviausias principas suskaldyti. Netgi dilema, jeigu mums reikia kažkokią tais išspręsti, suvokti, mes ją suskaldom gabalais, nes viena kaip vienis mums yra neapžiojamas. Tai principe, čia
yra tokios jėgos tam tikros, kurios Sidorovas apie tai rašo, vėlgi ten reikėtų atmesti tą visą rusų informaciją, na, rusizmus tos visus, bet jisai moksliškai tyrinėja šitus dalykus, iš kur tos rasės, kas tie reptiloidai vadinamieji ir žodžiu, visi šitie momentai, taip. Dėl to čia tokia va tema yra labai aktuali, mes praktiškai nieko negalime labai smarkiai pakeisti. Vienintelis dalykas tai kultūrinti tai, kas jau yra, taip, ir savotiškai nemaišyti, nedaryti kraujomaišos. O kas liečia visus tos nukrypimus, sakykim taip, tai yra labai sudėtingos karminės lygos. Ir jeigu žiūrint pagal tą seną tradiciją kastų sistemą, taip, tai yra tie, reiškiasi, vadinamieji, na, šudrai, taip, yra paskui, reiškiasi, vaišiai, kšatrijai ir braminai. Taip, tai, sakykime, darbininkai, komersantai, ūkininkai, verslininkai, valdytojai, aristokratai ir šventikai. Ir po to kita yra tokia, net ne kasta, tai neliečiamieji vadinamieji, taip. Ir čia labai svarbi informacija, yra tai užkrečiama, yra šiaip jau, jeigu šnekant apie homoseksualinius visokius santykius arba tos, žodžiu, visi šitie nukreipimai, jie yra užkrečiami. Ir tarkim, jeigu berniukų gimnazijoje atsiranda vienas vat, toks vat, kažkoks ar keli, tai ilgainiui taip pasisėja kaip sėkla. Mergaičių gimnazijoje tas pats. Jeigu yra kažkokia vat, lesbietė, taip, tai reiškia, irgi tai pasisėja savotiškai kaip sėkla. O kas vyksta? Yra, kuomet mes miegam, tai savotiškai šiek tiek atsipalaiduoja mūsų savotiški tokie, valios momentai. Ir poveikį kiekvienas va, tas juodasis magas žino, kad geriausia daryti naktį, taip, reiškiasi, kuomet žmogus miega. Plius pas mus būna ateina pas vyrus moters pavidalu, pas moteris vyro pavidalu, būtybė tokia, taip, ir sapnuose vėl vyksta tokia kaip meilės aktas. Ir tai labai, kaip ir minėjau anksčiau, dar pačioj pradžioj, labai ryškiai mes jaučiam, netgi ryškiau, nei kad realiam gyvenime. Tai tėtės Jokūbas su Kūba, tai yra ta pati būtybė, jinai pasikeičia tiesiog. Ir aišku, jinai ateina energijos, seksualinės energijos. Nes seksualinis centras tai yra stipriausias centras, daug labai energijos. Ir dėl to visi vat, nukrypimai aplink tą centrą yra pagrindė. Iškrypimai, nukrypimai, nes tai yra daug energijos tenais. Ir pas tokius vat, specifinius, kurie yra, principe, tai karminė liga, nes jeigu mes ateinam į šitą kūną kaip vyras arba kaip moteris, o yra labai konkretus prižiūrėjimas, kad būtų balansas tiek vyriškam sielą kūne prabūtų, tiek moteriškam, tai mes turim realizuoti savo vyriškumą, jeigu mes vyra arba moteriškumą, po to, kai įsitvirtinam savo vyriškume, moteriškume, mes realizuojam, ta prasme, moteris savo vyriškumą, vyrai moteriškumą, bet tai yra jau labai toks aukštas lygis savotiškas, taip. Reiškia, vyrai empatiją vysto, užuojautą, širdies centriuką pradarinėja dar labiau. Moteris šitą irgi su širdies centru dirba, bet lauką stiprina. Jėga pas jas ateina. Ir kartu jinai yra ir moteriška, ir stipri. Uh-huh. Vyras jisai yra kartu ir stiprus kaip vyras, bet jisai empatiškas yra, jisai su užuojauta. O ten tai yra jau nukrypimai, didžiuliai nukrypimai ir ir mes žinome įvairius lyderius, kurie turėjo tos nukrypimus. Mes žinome, kad politikoje pilna jau taip, nes tai yra kompleksas. Tai yra kompleksas ir kas vyksta, grįžtant prie tų vat, naktinių visokių praktikų, sakykime taip, tai pas tuos vat, tokius, jiem reikia užuojautos, tai yra karminė sunki liga.
labai sunkiai išgydoma. Bet pas juos ateina specifinis vatas padaras, taip, ir ten specifinis ryšys pas juos yra. Ir tas padaras gali ateiti pas kitą mėgantį šalia. Ir taip miego formai yra užkrečiami subtiliai. Tai yra vienas iš būdų, kuomet užsikrečia tiek merginos, tiek mergaičių gimnazijoje, tarkim, ar berniukų gimnazijoje, vaikai ar paaugliai. Dėl to nuo seno žinojama buvo, kad tai yra užkrečiama ir jie buvo laikomi atstumtieji. Taip, jie buvo, jų neleisdavo kartu gyventi su sveikais žmonėmis, nes tai užkrečiama. Tačiau kas įvyko sąmonės nuopolio laikais, taip, ta informacija buvo užmiršta ir o jeigu žmogus turi va šitą tą va tokį nukreipimą, jisai principe labai aktyvus tampa, jisai pasąmonėje nekenčia sveikų žmonių iš tikrųjų ir jisai realizuoja save labai, labai aktyviai, noras ir valdžios yra ir žodžiu savotiškai išlysti, save pateisinti savotiškai. Ir yra didžiulis draivas pas jos blogąją prasme, aišku. Na ir turim, ką turim, iš tikrųjų, paskui ir politikoje, ir visur kitur. Bet, čia tokia, ne visiems, kaip sakant, kritikuoti reikia sąmoningų žmonės, silpnų žmonių negalima kritikuoti. Dėl to čia labai yra delikati informacija, bet tai yra sunki karminė liga. O dabar tai yra, kaip ir būkim liberalus, kiek žinau, Amerikoje net žada tualetus, bent jau yra toks, berods vienas kažkoks vat, gėjus, jisai reikalauja, kad būtų tualetai, kaip yra vyrų moterų, tai dar būtų toks per vidurį. Tai čia kam? Gėjam turbūt. Bet Kanadoje, man atrodo, yra, netgi nežinau, kaip pavadinti, ta prasme, jį, ir dar, man atrodo, 100 kažkiek va tokių va žodžių, kaip žmonės galima pavadinti. Ir tenais jau teismais gręsia. Jeigu Anglijoje buvo vienas, žinau, atvejis, kai ėjo mergina ir kažkas atsitrenkė biuruose, jis pasakė, atsiprašau, ir jai pasakė, kad tipo ji, ta prasme, tu, kaip moteris, jinai įsičiūtė padavė į teismą, nes jinai yra nei jis, nei jie, o jinai ten yra ten kažkoks žodis. Tai va čia ir yra bėda, kuomet yra savimonė ir yra sveikas protas. Savimonė dažniausiai nesiremia nieko. Vat aš taip galvoju. Sveikas protas, tai jis kaip minimum remiasi, yra kažkoksai tais, sakykime, žmogus, mokytojas, guru, kuris savo gyvenimu įrodė, kad tai yra taip. Ir jeigu tau reikia kažkokią dilemą išspręsti, tu žiūri, vat yra žmogus, kuris tai realiai išsprendė. Paskui yra mūsų protėvių patirtis. Ir po to yra tavo asmeninė patirtis. Tai vat, jeigu mes norim įspręsti kažkokią dilemą, mes turim vadovautis šito, vat, žodžiu, tai mus gelbsti. Jeigu, reiškiasi, tiek mokytojas sako taip šitoje dilemoje, tiek mūsų protėvių patirtis sako taip, tiek tavo asmeninė patirtis sako taip, tai yra tiesa. Ir tai yra paremta sveiku protu. Visa kita tai yra savimonė. O dabar yra pati didžiausia bėda, atitrukimas nuo sakykime, šaknų, po tos vat, sąmonės nuopolio, kali jugos, tas tokios pagirios savotiškos. Taip. Ir dabar, principe, jeigu mes grįžtumėm į tą, prieš kali jugą buvo irgi dvapara jugą, nusileidimas jau į kali jugą. Ir yra toksai didžiulis epas Mahabharata. Ir ten rašoma, kuomet Krišna prieš kali jugą atėjo atstatyti dharmos. Ir jisai žinojo, kad bus kali jugą, jisai žinojo, kad jisai galėjo vieno akies mirksnių, kaip, reiškiasi, tas višnų įsikūnymas ten nušluot nuo žemės visą tą purvą, bet jisai ėjo vat, per tokį kurstimą savotišką ir sukurstė didžiulį mūšį. Ir įvyko didžiulis mūšis ir principe tai buvo dėl to, kad pažeminta moteris buvo. Ir kali jugoj, principe, daugelį metų moteris buvo tripiama iš tikrųjų. Ir dėl to dabar tos feminizmas, moterų teisės, tai yra lygybė, čia yra va tos toks pagirios tiesiog, nes moteris dabar turi daug energijos, jis turi vesti civilizaciją, čia yra atskira tema. Ir
dėl to, kad vat, na, reikia suprasti, kad tas valymas tada buvo atliktas labai grubia forma. Tai man labai įdomu, koks valymas bus dabar išeinant iš pasibaigė Kali Juga ir prasidėjo Dvapara Juga, tai vandenio epocha, nauja epochos pradžia. Tai jeigu tu nori dirvą, kaip ir minėjau, išauginti kažkokius tai sėklas, tai išvalai. Tai va tas valymas grėsia, principai, dėl to sąmoningumo tai dabar vyksta, būtinas. Tai jisai dabar vyksta. Savotiškai taip. Ir na, tiesiog laikas jisai atsiveria po truputėlį. Mūsų kaip žmogaus sąmoningumas jisai yra vis tiek ribotas visatos lygmenyje ir mes nematom to balanso Saulės sistemos lygmenyje, galaktikos mūsų lygmenyje, taip. Ir mums sunku vat, suvokti tos ritmus. Mes čia bandom susivokti cikluose gamtiniuose ten Saulės sistemos cikluose, taip, kad tyrinėja astrologija ir visa kita. Tai, na, bet tas valymas, nu, pasižiūrėjus, kas dabar vyksta, kas sėdi valdžioj, taip. Nereikia daug galvoti, yra Saulės sistema, taip. Yra centras, tai pats epicentras ir aplinkį sukasi visa kita. Tai yra, nu, dangaus karalyje, tai yra Saulės sistema. Astrologui tai yra dangaus karalyje, tai yra Saulės sistema. Nieko nereikia galvoti. Nuleisti dangaus karalystę, Saulės sistemą ant žemės. Principė, nu, teoriškai. Bet kas dabar yra? Reiškiasi, jeigu šiaip sąmonė ta vat, aukščiausia turėtų iš epicentro sklisti į periferiją, tai dabar lyguista adharminė, ta pavadinkim, sąmonė sklinda iš epicentro į periferiją. Dėl to Agni Jogui parašyta, bus iš periferijos į centrą. Nereikia tikėtis, kad centre kažkas tai ten pasikeis. Tik tais vat, bendruomenė išgelbės principė pasaulį, apsijungiant bendraminčiai, apsijungia į bendruomenę, ir vat, kurios jungia tams tikras sąmoningumas, ir iš tos periferijos savotiška kritinė masė auga. Tai va, nu, o politikai, jie kaip, nu, atsiprašau, bet jie prostitutė yra, taip? Ta prasme, vat, jie pamatys, va čia kritinė masė išaugo, nu, tai vat, reikia galbūt priimti kažkokius įstatymus kitokius. Nu, tai čia kaip galimybė, sakykim, taip, bet kaip ten bus? Nu, vienas rusų politikas yra pasakęs, kad kuo daugiau išsilavinusių žmonių, tuo greitesnė ateis revoliucija. Jis tiesiog yra tai pasakęs viešai. Tai jeigu mes pasižiūrėsim, kas dabar vyksta mokyklose, tai prasme, ko moko vaikų, tai moko realiai paklust, dirbti ir neklausinėti, neuždavinėti klausimų. Mums yra sakoma, kad mūsų protėviai buvo kvaili, kad jie tik ten galėjo daugintis, valgyti ir sumedžioti kažkokį tai maistą savo ir viskas, nieko nežinojo, buvo beraščiai, buvo kvailiai ir buvo labai keistas laikotarpis. Tai prasme, Egiptas, Graikija, Roma, po to toks tarsi restartas, ir vėl mes purve, ir vėl mes kylam, vos pakylam, ir dabar mes tipo jau, wow, kokie protingi esam išsivystę, kokios pas mus technologijos. Kaip mums yra pasakojama, kaip buvo padarytos piramidės, pastatytos, nu, man atrodo, čia viskas yra tiesiog, nu, tiesiog juokinga. Jie atsiranda vis atskalbinėjimo, kaip ta piramidė buvo pastatyta, kodėl ten būtent tokie duomenys yra, kad tie skaičiais sutampa su šviesos greičių skaičiumi ir taip toliau. Nu. Aš, jo, labai įdomi tema. Aš pats skulptorius pagal išsilavinimą esu. Ir aš žinau, kas tai yra granitas, kaip apdirbamas granitas ir kokio jis kietumo. Ir aš žiūriu į Egiptę, kaip suleistas granitas yra. Žiūriu į tas, na, karstus, kur iš vieno cielo gabalo yra padarytas granitinis karstas ir kampas gražiai suvestas, vidinis kampas. Arba Peru yra tos sienos, ne, kur popieriaus lapą neįmanoma net kaip prakišti. Taip, ir žinant funkciškai, kaip tai reikėtų padaryti, tai lūšta, tikrai lūšta, visa logika užlūšta. Tai kas tai yra? Tai vadinasi, tai yra visiškai ne taip, kaip mes ten galim sumastyti, tai yra kažkas virš to. Ir dabar nauji tyrimai yra padaryti, kad realiai tie faraonai, apie kuriuos mes žinome, jie rado tas piramidės, jau pastatytas, ir ten matosi, kur yra, buvo jau ten statyta tos rasės tam tikros, apie kurią pagalbėsim trumpai, ir po to tų faraonų, nu,
atsiprašau, tokie pasnargliavimai, ten ant viršaus pašpakliavimai, tai ryškiai matosi, kad tai buvo dvi skirtingos civilizacijos, kurie realiai pastatė tai ir kurie tiesiog pasinaudojo po to, naudojo ir bandė replikuoti, statyti savo kažkokius mažesnius ten prototipus. Tai yra vienas momentas ir faktas yra toks, kad buvo tokios senos civilizacijos kaip Hiperborėja, kaip Atlantida. Manoma, kad vat, tie arijai, vadinamieji taip, Mahabaratoje yra minimi arijai, ten apie arijus, apie Baratos žemės ir apie arijus kalbama yra taip. Vedas yra parašyta, kad žmonės iš šiaurės atėjo, balti žmonės su žydrom akim ir davė mums žinias. Taip? Tai iš šiaurės. Ta pati kinų siena. Taip? Sako, makinai pastatė kinų sieną. Koks, kas statytų gynybinę sieną, atsukęs bokštelius į save. Žino taip, kad kinų sienoje bokšteliai gynybiniai yra atsukti į Kinijos pusę. Taip, tai ta prasme, tai nėra logikos, taip, savotiškai. Tai vėlgi jie paveldėjo tą sieną, jau jinai buvo ta siena savotiškai pastatyta. Jie tik tais ten destatė kažką, tais nu, pridėjo prie viso to. Tas pačios piramidės buvo ne tik Egipte. Pasmaijos buvo. Jos yra visur, taip. Tai yra nu, tokie energetiniai kaip ir centrai, tai yra žymimos kaip ir na, mes turime savo energetinius centrus. Žmogus, taip ir žemė, turi savo energetinius centrus. Tai kaip čakras savotiškas, taip. Tai ir pas mus, vat, sakykime, mūsų tradicijoje lietuvių, tai vėlgi pažiūrėkite į mūsų kryžius. Saulutės tos vadinamos. Taip. Taip. Aš jums galiu astrologiškai paaiškinti, kiekvieną ten, reiškiasi, tą piką. Kur kas ten, koks zodiako ženklas. Saulės kultas, tai buvo saulės kultas. Kryžius pats, tai yra saulės kulto simbolis. Taigi kraštis kryžius yra saulės kulto simbolis. Ir Lietuvoje buvo druidinės tradicijos, saulės kulto tradicijos, vat artėja pas mus pavasario lygiadienis, tokios šventės kaip saulės stovėjimai. Taip. 16 iš viso yra tokių pagrindinių, tokių, nu, keturios pagrindinės, aukščiausias, žemiausias saulės taškas ir paskui du lygiadieniai. O kitos pagalbinės, tai mes galim va, paimti tą lietuvių kryžių, saulutę ir kiekvieną praanalizuoti praktiškai, aš galiu paaiškinti kiekvieną to kryžiaus aspektą astrologiškai, tai iš kur pas lietuvius tokios žinios, taip? Po to tie visi nu, alkavietės mūsų, taip, kurios irgi orientuotos į saulę, yra į saulės stovėjimus. Tai irgi būdavo supiltos guburėliai kažkokietais, taip, ir tam tikroj vietoj, kur vat, žemė, planeta žemė, čia irgi vat, atskira tema, jėgos vietos tos vadinamos, taip, ir jėgos vietos jos gali aktyvuoti žmogaus energetiką labai stipriai. Dėl to tos apeigos visos, kurios atgims, saulės kultas atgims, religija visa, kokia mes dabar žinom, žlugs, bus viena religija, mes grįšim prie saulės kulto. Prie ištakų. Taip, prie ištakų. Ir jėgos vietos, kuom jos yra stiprios, kad jinai pati gali aktyvuoti žmogaus energetiką. Ir vat, ką mes čia kalbam, vat, gydom, ten maigom, jos valom tos pacientus, o principė jėgos vietoje pramuša tą energiją visus tos vat, blokus, aktyvuoja jį ir principė esmė yra pradėti švęsti šventės laiku. Taip. Saulės stovėjimus laiku pradėti švęsti ir mūsų šventės, jeigu taip praanalizavus, yra susijusios nu, krikščioniškos šventės su saulės stovėjimas, tik tais jos vėluoja. Ir mes nelaiku tai švenčiame. Tai va, tai principė Atlantida ir Hiperborėja buvo tokios senos civilizacijos ir na, vyko ten kova didžiulė tarp tų miestų ir principė Arijai tai ir tie yra iš Hiperborėjos, o tai dėl to ir susiskirstimas yra vakarai ir rytai ir iki šiolį ta kova didžiulė ir yra tarp rytų ir vakarų. O Atlantai, tai sakykime, yra išeiviai vakariečiai, sakykime, tai yra iš Atlantidos, tik vėlgi reikia suprasti, kad Atlantida jinai buvo ir jodėjai ten tie vadinamieji magai ir baltieji. Tai sakykime, jie pirmiausiai išėjo į Egiptą, kai Atlantida nuėjo po vandeniu, ir po to, nu, ir tie ir balti, ir tie ir jodė vadinamieji. Tai paskui persikėlė centras į Himalajus.
Šambalą, tą vadinamą, taip. Na, va, ir principė daug kas dingo, informacija dingo, daug kas nuėjo po vandeniu ir liko tik tais, vat, keli kokšie šaltiniai, apie ką mes galime, vat, taip dabar tiesiog kaip tokią mozaiką bandyti dėlioti iš nuotrupų. Tačiau faktas, kad ta istorija, kuri yra pasakojama, yra melaginga istorija. Ir tiesiog, kodėl nepripažįsta ir netyrinėja tų pačių piramidžių, nes tiesiog nemoka, nežino, kuom pakeisti tas esamas žinias. Ir yra kitas problema, yra daug profesorių, kurie apsiginę disertacijas yra, ir jie tiesiog, kol jie gyvi bent jau yra, tai jie neleis, kad būtų tai pakeista, nes tai yra visiškai keičiasi visa istorija. Ir aišku, ko labiausiai bijo valdžia, tai kuomet keičiasi sąmoningumas žmonių. Nes jeigu, kaip ir minėjo, va, ta pati hipofizė, taip, jeigu žmogus pakeičia mąstymą, ta prasme, jisai tiesiog nusprendžia, kad jisai kitaip nori gyventi. Viskas jau jam, jeigu jisai paragauja medaus, jau jam kažkokio tai surogatinio saldumino neįkiši, ta prasme. Jisai jau nori medaus skonio, viskas. Tai dėl to sąmoningumo pokyčių labiausiai bijo visos struktūros. Kalbant apie sąmoningumą, kalbant vėlgi grįžtant prie konkorėžio liaukos, tavo manimu, vėlgi, sąmokslo teorija ar tai tiesa dėl floro? Dėl floro, vandens, kad iš tikrųjų ne vieno nėra mokslinio tyrimo, kuris įrodytų, jog būtent floras apsaugo dantis, būtent dėl to reikia dantų pastą naudoti į vandenį lašint. O iš tikrųjų tai jisai slupina ir apkalkėja dėl jo konkorėžinį liauką. Taip, yra ta informacija ir yra daug ir parašytų ir straipsnių ir na, tyrimų atliktų. Aš manau, kad taip, yra tame tiesos. Tačiau vėlgi geriausia, aišku, tą dantų pastą be floro naudoti ir visa kita, bet mes esam bejėgiai prieš tas visas jėgas, jeigu bandysim su jom kovoti. Reikia eiti per jėgą, principe. Protų mes išprotėsim, jeigu pradėsime taip galvoti. Esmė yra visgi tiesiog užsimti, jeigu norim aktyvuoti konkorėžinę liauką, tiesiog visų pirma, tai aišku, reikia išvalyti organizmą, storai, plonai, žarnyną, kepenis išvalyti nuo tų visokių prisirišimų, po to, aišku, paleisti nuoskaudas širdyje, visokias, na, santykį su tėvais, su priešinga lytimi, atrasti savo potencialą, savo paskirtį, atrasti, automatiškai aktyvuojasi energetika pa žmogų. Ir nes ta konkorėžinė liauka yra duota kaip, na, tau tas matymas, gebėjimas matyti ir daryti poveikį, tai yra kaip privilegija ir tai yra išduodama, kuomet tu perini tas fazės savotiškas. Kaip bonusas. Jo, ir savotiškas, aišku, yra tam tos anapusinės jėgos, kurios iš tikrųjų nenori, kad žmonės prabūstų. Nes kiekvienas prabūdęs žmogus, jisai daugiau šviesos skleidžia sąmoningumą ir principe tas anapusinės, pavadinkim, jėgas jas spaudžia. Ir, na, bet yra laisva valia, yra balanso įstatymas ir jos negali tiesiogiai įsimaišyti ir padaryti poveikį. Kaip ir Krišna atėjęs Mahabharata laikais, jis negalėjo tiesiog nušluoti adharmą. Jisai procesą paleido ir laisvą valią naudojo, turėjo pasirinkti jį, tie pandavai, taip. Tai žodžiu, Tas pats ir čia blogis, jis negali tiesiog vat, veikti, jisai veikia per tavo karmą, astrologiškai šnekant per tos astrologinius aspektus negatyvius. Va, ir jeigu mes pasiduodam tam, ir jisai mus nugali, bet principė esmė yra eiti priekį, aktyvuoti savo potencialą, praktikuoti, medituoti, sukelti energiją ir tada, principė, jeigu mes išsivalom organizmą, tiesiog ta jėga pramuša ten visus tos ir kalcius ir viską. Aš tiesiog savo pavyzdžių galiu tai deklaruoti, nes valiausi dantis su belenkokia pasta, nu dabar renkuosi be floro, bet mes neapsaugoti esam nuo tų poveikių. Apsisaugoti neįmanoma praktiškai. Esmė yra aktyvuoti savo jėgą.
priimti savo jėgą, suprasti, kad aš esu siela, aš esu savo pakankamas, pas mane yra misija, atsakomybė, įsipareigojimas kaip siela ir aš turiu, reiškia, aktyvuoti savo potencialą. Tai vat, einant tokiu keliu per jėgą, mes išlipam iš viso šito, kaip koks Münchhausenas ištraukia save iš balos. Ten paminėjai tą žodį, sakėjai, apie tai pakalbėsim, aš negaliu nepaklausti, apie reptiloidus. Nu, čia tokia pokalbė labai plati tema. Tiesiog, kam įdomu, tegul paklauso to Deivido Aiko arba Sidorovo, kas rusų kalbą moka, žino, gali skaityti, yra knygų prirašyta jo ir daug mokslinių tyrimų jisai pats mokslininkas padaręs. Bet Aikas ties, nu, atvirai, būkime atviri, Aikas nežino, skamba bet Sidorovas. kaip pamišėlis. Jo, Sidorovas rimčiau. Bet Sidorovas jisai reikia atmesti tą visą rusizmus, visą tą... Savęs liaupsinimą turi. Jo, nes reikia suprasti, nu, Blavatskai neveltui pasakė, kad kas puls Rusiją, tam bus blogai tiesiog. Taip? Nu, istorija tą rodo iš tikrųjų. Daug kas puolė, bandė, bet ilgainių nepavyko. Ir ta Rusija, kokia jinai yra dabar, tai ne baigtinė Rusija. Tai yra procesas, rūgimo procesas, pavadinkim taip. Dėl to va, tas laikas ir yra pats stipriausias. Jisai, mes galim klaidą padaryti, bet mes galim ištaisyti klaidą, taip? Gali būti šventasis, gali nusiristi, jeigu jis padaro klaidą, po klaidos daro, taip? Tai principė, na, dėl to tas yra susiskirstimas rytai vakarai ir nu, naujoji sąmonė, sakoma, vat, būtent čia ir jinai užgims šitam vat, regione. Gal būtent Lietuvoj. Tai, o yra vat, ta jėga, tam tikra, principė, technokratinė civilizacija. Manoma, kad yra tokia planeta Nibiru. Jinai turi tokį orbitą labai keistą, reiškiasi, jeigu visos planetos turi, nu, sakykime, horizontalią orbitą, tai jinai turi tokią vat, kitokią orbitą priešingą. Ir jinai, jie sunku užfiksuoti tą planetą, bet jinai šumerai ją turi Anunaki, taip, šumerų tie, vat, kur reliefai vaizduojami kažkokie, vat, na, Anunaki atėję iš dangaus berods, vat, reiškia, ir ten rodomas toks genetinis medis, ir jie ten likonkorį žydėda, reiškiasi, į tą genetinį medį, vat, į DNR, vat, liktais tą, vat, na, tokią spiralę. Tai tos informacijos galima rasti ten, ir, bet kiek aš žinau, tai yra tiesiog tam tikra technokratinė civilizacija, kuri atsiribojo nuo absoliuto, jie intelektą sugalvojo vystyti. Pavyzdžiui, mums nereikia didelės galvos, mums yra smegenis kaip imtuvas, mes prisijungiam prie absoliuto, mes galim prisijungti prie, mums nereikia vystyti intelekto. Taip, jisai turi būti išvystytas iki tam tikro lygio, bet paskui va, ta samadhi mums padeda, reiškia, tą būseną išeiti iš šito, va, to, iš šitų išmatavimų ir prisijungti, kaip nu, prie debesų serviso savotiškai, taip. Tai va, ta civilizacija, manoma, tai yra labai sena civilizacija, reptilių, tai gyvačių, taip, šimta planeta, šiaip dinozaurų planeta, iš tikrųjų, taip. Tai yra, nu, manoma, kad yra tiek geriečiai ir blogiečiai, visur yra in-jan principas. Tai, nes mes žinom, kaip reptilijos, pavyzdžiui, kaip drakonai Kinijoje, išminties būtybės ir Japonijoje, taip. Rusų tradicijoje, tai drakona... Nugalabi, taip. Po to yra ir kitose tradicijose, taip, reptilijos, va tas, na, savotiškas drakonas su aukso pilyje ir reiškiasi, saugo tą auksą, taip, godumas, tas godumo principas. Taip pačioje Biblijoje buvo, ne, gyvatė. Taip, gyvatės, jo, ir reikia suprasti, kad tai yra labai sena civilizacija, netgi mūsų DNR yra kaip, va, kaip gyvatės formos. Ir viena yra teorija, kad jie pradeda planetas, nu, tie patys dinozaurai, jie ilgą laiką čia buvo ir ta prasme, tas dirvožymė susiformavo dėka jų iš tikrųjų, taip,
dirbožėmis, kuris va, dabar yra neatsiejama mūsų civilizacijos kaip ir elementas. Turėjo daug gyvūnų, ryškisi ten užsimėgsti, gyventi, mirti ir susiformuoti tą ekosistemą turėjo. Tačiau, nu, manoma, kad paskui tiesiog jie nenorėjo atiduoti šitos planetos. Ir tas atsiribojimas nuo gamtos ciklų, kas yra pas mus dabar irgi, nuėjimas į technokratiją. Taip, tai yra kompiuteris, tai yra principė vat, jų tokia kaip protezas savotiškas. Tai yra kaip ir gerai, bet kaip ir blogai. Taip, mes tą aiškiai suprantame. Taip. Ir vat, ta technokratinė civilizacija, tai technologijos visokios, vat, tai yra iš jų. Ir na, čia gal tegul kiekvienas pats savo atsako į šitą klausimą, randa informaciją kažkokią, tai iš tikrųjų nieko mes nepakeisime. Galvoti apie tai, tai galima protą nusilaužti, sakykim, tai, bet tą reikia žinoti, kad tai yra tokie dalykai ir yra poveikis daromas savotiškas ir principė manoma, kad rasės jos ir buvo, tai yra genetiniai jos genetiškai išvestos buvo ir manoma, kad va, tai jų darbas ir buvo, kad sukiršinti mus, suskaldyti mus ir mes bendros kalbos tada neatrandam. Egzistuoja kažkokia iš viso pradžia, atskaitos taškas kažkoks, ar jo tiesiog neįmanoma atsekti? Kaip ir pabaigos turbūt niekada nebus? Atskaitos taškas. Jeigu mes kalbame apie metus 2018 ir kad, kaip mes kalbėtume, kad yra kitokie tikėjimai ir taip turiu, bet visas pasaulis skaičiuoja metus pagal Bibliją, ne? 2018 metai nuo Kristaus gimimo. Kitas atskaitos taškas yra kažkoks? Išnekant iš astrologijos, tokio jau, nu, sakykime, principo, remiantis astrologiją ir kosmologija, astronomija. Astronomija ir astrologija tai neatsiejamas dalykas iš tikrųjų nuo seno buvo. Tiesiog paskui astrologus persekiot pradėjo ir liko astronomai, jie tiesiog paskaičiavimus darė astrologam anksčiau, kaip, nu, nes daug reikėdavo viską ranką daryti. Tai neatsiejamas dalykas. Tik bėda jų, kad jie žiūri į planetas kaip į fizinį objektą. Nu, laukas dar kažkoks yra ten. Tai viskas turi savo centrą. Taip, Saulės sistema turi savo centrą, planeta Žemė turi savo centrą. Ir principė viskas sukasi aplink kažkokį tais sunkės didesnį objektą. Mūsų Saulės sistema sukasi planetos visos aplink Saulę, reiškiasi Saulės pati sistema sukasi aplink mūsų galaktikos centrą, galaktika aplink kosmoso centrą ir reiškiasi kosmosas sukasi aplink visatos centrą. Greičiai yra didžiuliai. Vien tik tais mūsų planeto Žemės, reiškiasi, greitis yra berods kaip graištinio šautuvo kulkos, tai ir tie greičiai dedasi greitis ant greičio ir ta prasme visa tai yra laike, lauke arba laike arba akaša tas vadinamas principas. Ir na, atskaitos taškas, nuo ko mes galėtume atsispirti, kaip ir minėjau, yra epochos. Kažkur 2000 metų epocha tęsiasi plius minus, ten yra atskiras skaičiavimas, tai tiesiog, kad visą tai išaiškinti reikia papaišyti, parodyti paveiksliukus, nes sunku tai suprasti. Ir šaltiniai yra, nėra daug tų šaltinių apie jugos tai yra, reiškiasi, yra percepcinis judėjimas Žemės ašies. Tiesiog aš dabar taip labai plačiai jūsų klausimą atsakinėju, bet aš į temą kalbu. Žodžiu, yra percepcinis judėjimas, tai mūsų šis planeta Žemė sukasi į vieną pusę, o kaip vilkelį, jeigu mes pasuktume, senas arijų žaislas vaikam, jisai sukasi į vieną pusę vilkelis, o šis sukasi po truputėlį į kitą pusę. Percepcinis judėjimas. Taip ir planeto Žemės ašis turi lėtą sukimasi į atbulinę, atbulai priešingai, nei kad Žemė sukasi. Ir šiaurės ašigalis jisai atitolsta nuo Saulės ir priartėja prie Saulės. Kuomet atitolsta, tai yra Kali Juga, sąmonės nuopolis. Kuomet artėja, tai mes einame lyg to Sathya Jugos.
Tai irgi yra etapai Dvapara, Treta Juga ir Satya Juga. Tai tas aukso amžius, maksimali dvasia ir kur rašo Vedose Mahabharatoje, kuomet ten žmonėm nereikėjo technologijos. Jie mantrą sukalbėdavo ir jie galėdavo pakeisti orą, oro sąlygas, jie ten galėjo materializuoti ginklus, brahmastra, toks ne, atominis praktiškai sprogimas. Galėdavo karys į strėlę įdėti kaip intenciją. Nes buvo labai dar artimas va, tas bendravimas su tom stichijom ir panašiai. Taigi atskaitos taško kaip po tokio laike ir logikoje sunku įrasti, mes galim tik atsispirti nuo epochos principė, tai būtų tiksliausiai. Nes 1899 metais manoma, teigia, nu, remiantis Blavatskąją principę, prasidėjo, baigėsi Kali Juga, ir prasidėjo Dvapara Juga ir su tai sutapo su vandenio epochos pradžia. Tai reikia paskaičiuoti, mes gyvenam šimtas kažkelinti metai, reiškiasi Dvapara Jugos ir vandenio epochos metai. Tai būtų galbūt tiksliausias atskaitos taškas. Man beveik 30. Aš pamatysiu pokyčius per savo gyvenimą ar dar ne? Mes gyvenam labai tokiam įdomiam dabar laikotarpį iš tikrųjų ir daug kas iš daug sielų nori ateiti dabar, nes mes galim labai greitai progresuoti. Kaip Jogananda sakė, nori būk musė, medituoktis musė, nori būti dievo, medituoktis dievo. Tai principe, tai yra puikus laikotarpis, mes galim labai greitai judėti ir degraduoti ir progresuoti savotiškai. Taip, degradacija yra baigtinė, progresas beribis. Mes niekada nepasieksime absoliuto, nes jis plečiasi, jis tolsta, o mes jis bandysim jį pasiekti. Tai savotiškai, nu, mes niekada nepasieksim savo tikslo tobulėjimo. Bet manoma, kad dabar mes galim šiaip pažiūrėti, kas vyksta politikoje. Taip, ta pati Putino kalba tokia kovo pirmą dieną, taip, labai keista, kas girdėjot, reiškiasi, tokia retorikos dar niekada nenaudojo. Tas pats Trumpas išrinktas, kuris sugriau sistemą greičiausiai, jis tam ir yra, kad sugriautų sistemą. Ir ta migrantų krizė, Kinijos būdimus kaip jėgos atėjimas, arabų kaip jėgos atėjimas, tai padarys didžiulius pokyčius Europoje. Bet pagal pranašystės, nu, baltoji rasė vieną dieną apsivienis ir nu, išeisim iš šito etapo apsivalymo, tik tais vėlgi. Labai aktualu, kad kiek žmonių va, dėl to šitos va, tokios laidos ir plėtra ir sklaida yra labai aktuali, nes čia yra kaip balansas, balanso principu. Jeigu sąmoningų žmonių bus daugiau, tai mes pereisime per tą va, tokį sunkų laikotarpį taip, nu, šiaip ne taip. Bet jeigu bus tas balansas kitoks, taip, žmonės... Kuris dabar yra? Principe, nu, mums taip atrodo, kodėl yra sąmoningų žmonių, tik tais... ir jų yra gana daug, mums sunku pasvert, bet būtų labai įdomu iš tikrųjų padaryti statistiką tokią Lietuvoje ir pasaulyje kažkokiu būdu. Ir na, manoma, kad sakoma yra taip, kad šios epochos mokytojas yra Buda Maitreya. Tai yra vat, Agni Yoga, kaip yra šios epochos kaip Evangelija. Ir mokytojas, kuris galbūt fiziniam lygmenyje neateis, tai Buda Maitreya, o jeigu jau ateis, nu, tai bus Mykolas Archangelas. Nu, tai berods Švento Jono knygoj Armagedonas aprašytas taip, kuomet ateis Kristus, visai kitoks, karingas Kristus. Va, tai to galėtumėm išvengti, jeigu mes sąmoningumą augdyktumėm. Ir, kaip sakant, patys eitumėm į kančią, į askezę savotišką. Tai principe taip, atsakymas būtų taip, iki berods 2030 ar 30 ar 40 metų turėtų vat, kažkas labai tokio esminio išsirutuliuoti, bet čia vėlgi sunku nuspėti. Astrologiškai mes, pavyzdžiui, prognostiką galim labai tiksliai daryti, nu tiksliai, nu sakykime, 80% metus į priekį.
Toliau labai sunku, tai dedasi sluoksnis ant sluoksnio ir labai sunku prognozuoti, kas ten bus. Bet mes galim remtis tokiais žmonėmis, kurie va, transliavo, sakykime, tų aukštesnių jėgų, šviesos jėgų sąmonę. Tai paskaitykit mūsų, va, Steponas Stulginski, Rytų kosminės legendas. Realiai tai ten yra Blavatskos, reiškiasi, slapta doktrina su paprastinam variantė. Nes slapta doktrina, kad įkasti, tai nu, reikia, yra ką veikti. Yra ką veikti. Ir ten nusilaužti protą, taip šnekant, gali daug kas. Netgi žinau, kad vertė į lietuvių kalbą ir ten turėdavo vertė palisėti vis beversdama. Taigi, Rytų kosminės legendos. Ten yra prašyta apie šią epochą. Paprastai vaikui netgi aišku. Mano pacientai skaito vaikam netgi tą knygą. Tik jos reikia paieškoti. Stepono Stulginskio Rytų kosminės legendos. Paskaitinėti Blavatskos, reiškiasi, tam tikras knygas, prieinamas tokias, kurios vat, lengviau šiek tiek skaitosi. Bet pirmiausiai pradėti reikėtų nuo Stepono Stulginskio įvadas į Agni jogą. Ir tai yra pasakoma apie šią epochą. Kas taip yra epocha? Nes mes tik išlindom ją. 100 kažkelinti metai. Iš 2000. Jo, ir dar priekyje daugiau nei 2000 metų. Paskui ten vis daugėja, kiekvienoje epochoje, reiškiasi, dvapara jūga virš 2000 metų, treta jūga jau dar daugiau ir paskui vis prisideda tenais. Ten, na, tai yra toks nu, specialus mokslas, ateinantis iš vedų astrologijos. Ir, bet kaip ten iš tikrųjų yra sunku pasakyti. Vyteni, mes žmonėje taip norim užkariauti pasaulį, mes taip norim užkariauti kosmosą, mes taip veržiamės į Marsą. Yra netgi tokia teorija, kad pati žmonija yra ateiviai. Ta prasme, mes, kad pirmas žmogus buvo gimęs kitoj planetoje, kad mes tai yra tiesiog progreso dalis, kad mes kažkadaise buvom tokie protingi, kad atkeliavom į kitą planetą, galbūt mūsų tikroji susinaikino ir būtent dabar eina tas laikotarpis, kada mes turim persikelti į kitą, tą patį Marsą, nes nu, labai daug dėmesio tam skiriam ir aš neįsivaizduoju, kodėl. Kodėl žmogus nori persikraustyti į kitą planetą, nors šita dar gyva, dar yra čia ką veikti. Ta prasme, niekas mūsų iš čianais neveja. Technokratiniai momentai yra technologiniai, technokratiniai momentai, noras eksploatuoti. Bėda yra tokia ir santykiuose, ir žmogaus tokiai nesamoningo žmogaus esybėje, tai eksploatacija. Jis eksploatuoja. Ir po to, principė, Bruce'as Lipton'as Brods yra pasakęs, kad žmonijai reikia, kad išlaikyti tokiais vadovaujantis tokiais principais, kokiais vadovaujasi žmonija dabar, kad jie išlaikyti reikia 2 planetų žemių. Mes, Brods, jau Liepos mėnesį buvom resursų išnaudoję metų. Praeitais metais, Liepos mėnesį. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kažkas labai neracionaliai vyksta. Ir čia yra tas grobikiškas instinktas. Principė beždžionės genas. Čia yra beždžionės genas. Tai, bet ar beždžionė kaupdavo bananus, kiek jie nereikėjo? jinai tiesiog mato ir ima beždžionę, jinai pamato ir jie reikia pasiimti. Ir smegenis, taip, skirstomas ir reptilijos smegenis, primato smegenis ir tipo jau žmogus, tas neokorteksas, ta logika, kuria tas kaip kopusas užaugo. Jinai, tai čia yra toks truputėlį va, tas na, eksploatacijos momentas. Mums planeta Žemė yra duota tam, kad mes va, čia progresuotumėm, kad auktumėm, kad per tas rasę savotiškas praeitumėm. Ir kas yra parašyta, nu, kas samoningumas pas ką auks, bus perkelti į Venerą, o tie, kurie norės degraduoti Saturną. Tai vat, prašau, kas nori toliau, kaip sakant, degraduoti, yra ten nežinau, kiek žvaigždučių 3 ir kiek viešbutis Saturne. Ir nereikia skristi Marsą. Natūraliai vieną dieną prabusi. Ir galbūt, žodžiu, yra taip parašyta, Biblijoje yra parašyta tas vadinamas, kad, na, kuomet va, tas bus dienų galas, tai žmonės išnyks kai kurie, o kiti liks patirti tą, ar tai stichiją, ar tai kažkokią tai kataklizmą.
Na, okultinėje informacijoje yra parašyta, kad būtent kas vystys savo sąmoningumą, tai tranzicija vyks savotiška. Taip, kaip mes ir kalbėjome, kad yra daug vytenių, daug, kurie gyvena vienu metu ir biski kitokia istorija, truputėlį kitokia likimą turi. Tai, sakykime, tas galbūt vytenis, kuris nevystys sąmoningumą, jisai liks čia patirti tą, sakykime, kataklizmą kažkokią, o tas, kuris vystys sąmoningumą, jisai persikels į kitą išmatavimą. Tas, kuris liks, jisai taip ir sėdės ant sofos ir televiziją žiūrės. Principe, tai jis gali prabūsti vieną dieną ir matyti, kaip ritasi viskas į apačią, bet tiesiog jis nieko negalės padaryti. O kitas, jisai prabūs vieną dieną ir pamatys, kaip viskas kyla į viršų. Bet tai vyksta, nu, netgi mes tai galim, vat, ta pati laiko savoka, gyvenimo savoka, taip, va žiūrėkit, vieniem viskas gerai, viskas pozityviai, viskas, kas beatsitiktų, jiem į naudą yra, ta prasme, jie supranta, o, tai čia yra galimybė, askezė, puiku, vat, reikia pakentėti truputėlį, ne, o čia laimė, nu, ačiū, gerai irgi, ta prasme, ne, ta prasme, tai čia tas toks žaidimas gyvenimo savotiškas, ne, kuomet tu neprisirišęs prie rezultato, nebijai, nenori ir laimėjimo, ir nebijai pralošti, tiesiog procese esi tame, vat, na, ir viską pašventi Dievui. Tai, sakykime, tas vat, požiūris toksai, vat, jisai gelbsti. Tai, principe, aš manau, kad tai yra tiesiog tokia mūsų kaip technokratinės civilizacijos bandymas persikelti, kažkur pabėgti, jeigu čia jau, atsiprašant, prisidirgim, tai laikas tepti liaudiškai slidės ir eiti kitur, kur kitur galėsim paeksploatuoti kažką tais, ane? Bet taip nebus iki galo. Galbūt ten kažkas ir užsimėgs, bet jis tiek planeta Žemė mums duota ir mes turime čia susitvarkyti su šita realybė. Meilė išgelbės žmoniją? Meilė, tai kaip, na, Krišna yra pasakęs, ta bhakti vadinama, taip, tai yra tas mėgstamiausias sielos aromatas Dievui. Nes meilė tai yra, nu, sakoma, tai parašyta yra šventrašiuose kaip Dievo sielos kokybė, viena iš pagrindinių Dievo sielos kokybė. Dėl to taip meilė išgelbės, jeigu tu pasirinksi meilę. Nes dažnai meilė atsumėm į šoną. Pastumėm iš toną ir tada ateina pyktis, nepykanta, visos kitos blogos emocijos. Meilė, jinai kaip saulė, jinai centruoja savotiškai mūsų emocinį kūną. Bet tai mūsų turi būti sąmoningas pasirinkimas stengtis būti meilėje. Ir tai yra lengviausias kelias link absoliuto per meilę. Bet tai yra ir askezė savotiška. Yra pasakyta, lengviausiai visus mylėti. Yra lengviausiai visus mylėti, bet kad tą būseną į to įsitvirtinti, reikia praktikos, reikia energijos visų pirma širdelėje, kad būtų energijos ten, kad paleisti nuoskaudas, kad išeiti iš aukos pozicijos ir tada taip, viską darant. Na, sunku yra mylėti savo kaimyną, kai jis yra gražesnis, patrauklesnis, sėkmingesnis, turi gražesnį ir geresnį šeimą. Sunku? Na, tai yra praktika. Tiesiog esmė yra laiminti. Jeigu tu matai, kad kažkas turi, kažkam tai sekasi labiau, tai laiminti reikia visą laiką. Principiai ir priešus, ir geradarius, ir tie, kuriem sekasi, tiesiog laiminti. Tai tada tu apsisaugai nuo to tokio blogo grįžtamojo veiksnio, to prasme, nes, na, jeigu mus prakeikia kažkas, tai ne, nes tai yra labai stiprų prakeikimas, tai yra mentalinė intencija. Ir jeigu mes prakeikime, tai mes atsiveriam visiems prakeikimam. Bet jeigu mes jį palaiminam, susidangsto, užsidengia savotiškas tas prakeikimas, gali grįžti atgal tam žmogui, arba jeigu mes dar už jį pasimeldžiam ir prašom, kad tai nueitų į tą tuštumą, iš kur ir atėjo, tai tikėtina, kad tai ir dings, reiškiasi, nueis į tą tuštumą tas prakeikimas. Bet esmė yra laiminti tai, ko tu nori, nepavydėti, bet laiminti. Ir tada natūraliai tu talpą suformuosi tam.
Faktas, kad tai yra sunku daryti, faktas, kad ne visada pavyksta. Bet žmogus tas, kuris praktikuojantis yra, sakykime, praktikuoja ar tai jogą, ar tai cigun meditacijos kažkokią techniką, jam natūraliai tai lengviau yra daryti. Ir faktas, kad jis klysta, taip, kas nedirba, tas neklysta, taip, tas, kuris ieško tiesos, daug kartų suklys, yra pasakyta. Nu ir tvarkoj, ta prasme, perlas susiformuoja iš ko, iš smiltelės. Taip, patenka į kriauklę smiltelę ir jinai, reiškiasi, per laiką suformuoja perlą, kurį mes labai vertinam. Tai tas pats ir ta vat, meilė arba besąlyginės meilės būsena. Jinai irgi susiformuoja iš daug negatyvių įvairių išjautimų ir pozityvių ir negatyvių įvairių vat, tos in-yang principas užsisuka. Įvairius išgyvenimai, nuoskaudos ir tas procesas, kuomet mes galiausiai vis tiek išlipam iš tos aukos pozicijos, nu, atrandam savyje meilę, ją nenustumėm į šoną ir tada užsimesga pas mus tą pastovi būseną. Tai kaip saulė savotiškai, taip, nu, taip nu, tarp vat, žmonių, kurie medituoja, yra tas vat, posakis Kristaus būsena. Tai besąlyginės meilės būsena. Tai yra tam tikra būsena, kuomet tau nereikia kito kažkotais, kad jausti tai. Taip, dualumo nėra principo. Tau nereik žmogaus ar objekto, kad tai jausti. Tai tu turi savyje, tai kaip saulė, kuri šviečia nuo į tave, į save ir nuo tavęs. Bet tai praktikos tam reikia. Įsivaizduok, prašau, situaciją, jog tu stovi didelį aikštėjį, daug žmonių į tave žiūri, visos kameros yra nukreiptos į tave, tau davė mikrofoną ir tu esi transliuojamas visam pasauliu. Kiekvienas pasaulio žmogus stebi tave. Ką tu jiems pasakytum? Atsiribokite nuo savimonės, vystykite sveiką protą, kuris yra paremtas kažkokia tradicija, mokytojų, protėvių tradicija ir tavo asmeninė patirtimi. Ir vystykite savyje meilę, išmintį ir gerą valią. Ačiū tau labai. Prašau. Iš tikrųjų, ačiū.